Girdim. Pirmas dalykas, ne, kad ši paskaita yra pirmoji paskaita projekte, tai nėra šiaip laivas, tai yra pirmoji paskaita projekte. Santykiai Next Level, kuris projektas ir prasideda šiandien. Ir aš labai norėjau padaryti laivą, dėl to, kad beveik visos paskaitos bus įraše ir galvoju, pasikalbėti su jumis, tai noriu aš gyvai. Ir taip pat aš šią paskaitą nusprendžiau padaryti atvirą, nes kas neprisijungia prie šito projekto, galbūt dar svarsto, šiek tiek bus irgi apie projektą, nes aš ir dalyviams pasakosiu, kas bus šitam projekte. Tai šita paskaita bus tokia įvadinė. Ir žinoma, pakalbės, nebus tik tai įvadas, ne, ir kas laukia šitam projektą, tai bus jau irgi ir kaip paskaita. Ir dar aš irgi, kaip minėjau, Instagram'e, kas irgi matėt, nematėt, tai žodžiu, pabaigoje papasakosiu. Laukia vienas toks bonusas, tų, kurie dar nėra prisijungę ir prisijungs nuo šios dienos iki 17, bet apie jį papasakosiu vėliau. Labai įdomus bonusas. Tai sulaukit ir jį sužinosite. Tai noriu jūsų irgi dabar paklausti, kad parašytumėt, dėl ko prisijungėt į šį projektą, kas prisijungėt ir taip pat, kas esate tiesiog atėję dabar į atvirą paskaitą ir nesate dar kol kas dėl visiškai nesuprantamų priežasčių šito projekto dalyviai, tai parašykit apskritai, kodėl atėjote į šią paskaitą, kas jūs čia pritraukė, sudomino, kokios galbūt temos, kokie klausimai jūsų galvoje sukasi ir kokius klausimus jūs norite šiandien užsidaryti, ne? Kokį aiškumą norite gauti gyvenime. Tai būtinai parašykit, be šito mes nepradėsime. Mes pradėsime tik tada, kai jūs parašysite. Nes čia dirbame, ne, jums ir dėl jūsų, nes aš kalbėti galiu daugą, bet man labai svarbu išgirsti, dėl ko jūs čia šiandien atėjote. Kas jums yra įdomu, kokie pas jūs yra klausimai ir kokios yra užklausos. Prašom. Aš žinokit, kantrybės turiu. Aš sulauksiu. Kas, žinot, mane, kas projektuose dalyvaujat, aš sulauksiu, kol jūs parašysit. Nes nematau visiškai jokio tikslo, ne, tiesiog ateiti, pasėdėti, nes jūs kai parašot, ne tik man irgi įdomu yra išgirsti, dėl ko jūs čia atėjot, kokios yra jūsų užklausos, bet taip pat jūs rašot ir dėl savęs. Mes kodėl nekeliam klausimų, kodėl nerašom, dėl to, kad tai yra labai nesąmoningas procesas. Nes mes žinom, kad jeigu mes parašysim, kai mes parašysim, atsakymas jisai ateis. Ir su tuo atsakymu mums reikės kažką daryti. O protas jis labai nenori to daryti, ne? Nes proto pagrindinė funkcija yra išlaikyti mus ten, kur mes esam. Ne ten, kur mes norim būti, ne, kad mus ten atves. Ne. Proto pagrindinė funkcija yra išlaikyti mus ten, kur mes esam. Ir dėl to mes galim vienais ir kitais būdais, ne, save nuo to atitraukinėti, ne, nerašyti, negalvoti, nes parašyti, va, žinot, pas mane, kas esat buvę diagnostikoje, aš duodu užpildyti labai didelę anketą, asmenybės diagnostiką. Ir man labai dažnai žmonės sako, kad aš jau, sako, vien kai parašiau, man jau, sako, aišku tapo. Aš, sako, jau kai rašiau, aš jau pati net supratau, kas, kaip, kur ir dėl ko, įsivaizduojat. Parašyti, nes aš į diagnostiką nepriimu, neįmanoma pas mane į diagnostiką pakliūt, neužpildžius tos anketas. Tai va žmonės, jie jau sako, aš jau parašau, man jau aiškiau.
man jau aiškiai, nes mes kai rašom, mes save matom, mes girdim, mums reikia suformuluoti. Čia labai labai gilūs procesai. Dėl ko jokiausi, va čia neseniai, nes užmačiau Lukos komentarą, atėjau pasikrauti energijos ir pasikelt nuotaiką. Super, labai, labai geras tikslas. Parašykit paskui Luką, ar pavyko. Mane domina poreikių tema, plus ta tema, kodėl vyras nedaro to, ko noriu. Jaučiu, kad kartais noris vis kažką jam, vis sakyti jam kažką, nors pats suaugęs žmogus. Žinokit, mes taip ir pradėsim. Jūs rašot, aš kalbu, nes šita tema irgi pas mane buvo šiandien galvoj. Dabar galvoju, man reikia bent kažkokio rašiklio. Kai nereikia, jų yra tiesiog visur. Gerai, rašysiu. Rašysiu ant lapuko su šituo poreikiai. Pradėsim, va tai, va, iš eilės. Žiūrėkit. Poreikiai. Tema. Nu, aš tikrai esu tikra, kad labai daug kas iš jūsų galvojat, kad jūs tikrai yra aišku, kas yra ta poreikių tema, ką su ją daryti, ir aš tikrai suprantu savo poreikius. Ir žinokit, kiek aš dirbu konsultacijose, nes ten ypatingai pasimato šitie dalykai. Jūs neįsivaizduojate, kiek tas matosi, kad iš tikrųjų žmonės nežino, nesupranta. Nes net Gabija, jūs paskui praplėtėt dar tą užklausą poreikių, nes dažnai iš tikrųjų taip ir yra išsakoma, ne, kad mane domina poreikių tema, ne, arba kas tie poreikiai, ir tai yra gana toksai paviršutinis klausimas, jisai neduoda aiškumo nei ko mes klausom, nei ką mes norim sužinoti. Ir pas mane irgi neseniai buvo konsultacija, asmeninė klientė pas mane buvo irgi, ir mes realiai, žinokit, beveik visą laiką aš ją vedžiau prie poreikių temos. Aš nežinau, dabar neprisimenu, ar jinai yra šitam projekte. Nežinau, neprisimenu. Ir jeigu yra, tai jinai suprantas, apie ką kalba. Aš visą valandą žmogų vedžiau link poreikių temos ir visą valandą žmogus nuo tos poreikių temos bėgo. Žinokit, čia tiesiog buvo labai netgi smagu stebėti, kaip mūsų psichika veikia ir kaip jinai mus vedžioja nuo to, kur mes nenorim būti. Ir poreikiai iš tikrųjų yra esminė tema, ir projekte mes irgi ne tik bus teorinė dalis apie tai, bet bus ir technikos, praktikos, dėl to, kad mums reikia tai išgyventi. Suprantat, mums yra užtat šitam projekte, aš dabar galvoju, bandau taip prisiminti, nes labai daug sudedamųjų dalių yra projekte, bet dabar pagal jausmą ir kiek prisimenu, kad technikų, psichoterapinių technikų, klyringų yra daugiau nei teorinių paskaitų. Arba bus labai panašiai, arba kiek dabar prisimenu, kai rašiausi visą planą, jų buvo daugiau. Kodėl tai yra svarbu? Nes mes išgyvenam, kai išgyvenam, mes tada iš tikrųjų suprantam. Suprantat šitą dalyką, kad mes galim kažką išgirsti, bet kol mes to neišgyvenom, pas mus gali neatsirasti aiškumas. Ir kalbant apie poreikius, apie tai tikrai mes kalbėsim ir labai iš skirtingų pusių ten kalbėsim projekte. Tiksliau čia jau, nes aš dabar kalbu, lyg čia būtų kitas projektas, nes, kaip ir minėjau, čia yra paskaita, kuri jau yra projekto dalis. Kodėl tai yra svarbi tema poreikiai? Dėl to, kad, tuoj papiešiu vieną grafiką, tai yra svarbu dėl to, kad, kaip, žiūrėkit, dabar iš porą, taip, aš to išjungsiu kažkol čia man dar, o kodėl portretas, man reikia, kad jo nebūtų. Atrodo, kad blūrina šiek tiek jums, ne? Bent jau man atrodo, kad šiek tiek užblūrinta, nors aš išjungiau portretą. Kodėl taip yra? Žiūrim, gerai. Žiūrėkit, kodėl poreikiai yra labai svarbi tema. Žiūrėkit, aš pabraižysiu jums. Taip, matosi, ne? Aš dabar Instagram irgi laivą paleidau ir žiūriu per kelis ekranus. Ar gerai, jums nesimato čia, tai ką man dabar daryti? Kodėl čia portretą mato man?
Jeigu aš esu jį išjungus. Ką man daryti, merginos? Help me, kas žinot? Aš išjungiau portretą ir man jį vis tiek, kaip matot, meta. Kaip man dabar jums pieštus, nieko nematysit. Žinot, kuri nors? Taigi nieko nesimato. Ką dabar daryti? Ašgi ne pirmą kartą jau čia darau šitas mokymus per čia ir niekada nesimatė. Tuoj, matosi. Jums šitas žmogeliukas matosi? Va dabar matosi šitas žmogeliukas. Nes man, čia kur aš save matau, man čia viskas užblūrinta. Taip mums pačiams, aš jums užpininsiu save. Visoms, everyone. Ir pasakykit, jums šitas žmogeliukas užblūrintas dabar, ar jūs jį matot? Kad Instagram'e matot, tai jūs matot. Užblūrintas. Tai ką dabar daryti, kas žinot? Kai paliečiu, tai čia vat ir atsiranda, bet o ką daryti, jeigu aš esu dabar portreto nuėmus, man vis tiek blūrina. Aš tai matau, kad čia pablūrintas yra šitas ekranas. Ir pažiūrėjau irgi nustatymus, tai ką man dabar daryti? Nu, tikriausiai nepiešiu, papasakosiu žodžiais. Papasakosiu žodžiais, tu dar pasižiūriu, nieko aš čia nematau. Appearance, background, va. Kai nori, ne, visą laiką randi galimybių. Nu, bet čia reikėjo realiai biški pasiknys man per settingsus. Gerai, einam. Visur viskas matosi. Žiūrėkit, vienas žmogeliukas, kitas žmogeliukas. Žiūrėkit, kaip mes poreikių tema. Dabar taps labai daug dalykų, žinokit, jums čia aiškiau. Pas mus pas kiekvieną yra skirtingi poreikiai. Jų yra lygiai, ne? Va, žinot, tą jau nupepusią, taip sakant, Maslow piramidę, kur jau per kiekvieną pusę, kur tai galima, ne, jinai yra nagrinėjama ir iš tikrųjų poreikiai, jie turi savo lygius, mes negalim pereiti į kitą lygį poreikių, kol mes nepatenkinom bazinių poreikių. Apie tai dabar tikrai neišsiplėsiu. Ir dabar galvoju, kadangi paskaitas esu 4 įrašusi, man atrodo, aš apie tai irgi kažkur piešiau, kažkurio iš paskaitų ir pasakojau, bet kokiu atveju tiesiog įsivedat į Google Maslow piramidę ir pasižiūrėkite, ne, bet tikrai tikiu. Žiūrėkit, aš dabar vieną sekundėlę. Va čia Instagram'e, kur dabar aš jums irgi paleidau laivą, tai yra atvira paskaita projekte Santykiai Next Level. Kokia čia tema, tai bus šiandien įvadinė paskaita projekto dalyviams, kuri taip pat yra atvira paskaita. Tai aš jums ją irgi rodau, kas esat prisijungę, kas nesat, paklausykit, bus irgi įdomu. Galbūt jums irgi atsiras daugiau aiškumo, galbūt netgi norėsit prisijungti visą projektą. Dabar mes kalbam apie poreikius. Tai žiūrėkit, pasigūglinate, pasižiūrit apie poreikius, poreikių piramidę Maslow ir pasižiūrėkit, dabar pakalbėsim apie labai svarbius dalykus. Pas mus visus yra kažkokie poreikiai. Pas vienus vieni poreikiai yra jau patenkinti, jie išeina į kitą lygį, ne? Pas kitus žmonės, labai daug žmonių gyvena bazinių poreikių lygyje, ne? Taigi, tiesiog žmogui reikia bazinių dalykų, jam reikia dabar išgyventi, rūpintis, ką pavalgyt, kur gyventi. Ir dar ten šiek tiek aukščiau gali žmogus pakilti, kur jam ten svarbus yra saugumas, ir taip toliau. Taigi labai baziniai dalykai. Meilė, santykiai, socialiniai ryšiai, tai yra jau aukščiau. Mums negali rūpėti meilė, mums negali rūpėti draugystės, mums negali rūpėti socialiniai ryšiai, kol mes pergyvenam
dėl to, ką mums pavalgyt, mes pergyvenam dėl pinigų, nežinom, ar mes ten už kažką susimokėsim, kur mes gyvenam, kaip gyvenam, mums yra nesaugu viduje, ne? Tai gali būti ir psichologinis nesaugumo jausmas, mes niekaip negalėsim, mes arba neįsim į santykius, arba mes jų tiesiog negalėsim sukurti, mes galėsim bandyti, bet mes to nesukursim. Ir pas žmonės yra skirtingi poreikiai. Dabar pakalbėsime apie tokius dvasinius poreikius, ne, kurių mes irgi einam tenkinti į santykius. Ne tik dvasinių poreikių eina žmonės tenkinti į santykius, bet taip pat, ne, including, taip sakant. Pavyzdys, ne, yra dėmesys, ne, dėmesys, meilė, bet reikia žmogui pripažinimo, pavyzdžiui, nors pripažinimas jis irgi yra jau aukščiau, žymiai aukščiau, jau savirealizacija, pripažinimas, misijos paieška ir taip toliau. Ir žiūrėkit, koks yra dalykas, kad mes labai daug iš tikrųjų deficitų turime nuo vaikystės. Ir tai yra normalu, mums nereikia dėl to nieko kaltinti. Ir visą laiką tai pasakau, čia aišku dabar yra ne tėvų tema, nors apie tėvus mes taip pat kalbėsime projekte ir technikos bus tam skirtos, nes tai yra irgi bazė, nuo to viskas prasideda. Ir jeigu mes neužsidarome tos temos, mes neužsipildome tų deficitų, pas mus neatsiranda aiškumas, kas, kaip, kur ir dėl ko buvo daryta, mes neįsim nei realizuoti savęs, nei sukursim santykių, jeigu tie santykiai bus jie nelaimingi tie santykiai, ten apie kažkokį didelį augimą, savirealizaciją, nesvarbu kokioje gyvenimo sferoje, ten iš tikrųjų labai yra sunku kalbėti, to tiesiog nebus. Arba bus tai daroma, žinot, labai sudėtingai. Žmogus turės labai daug savo pastangų tam skirti. Bet apie tai irgi šiandien dar aš savo pasirašysiu. Apie tai irgi mes pakalbėsim. Ir žiūrėkit, žmogus pavyzdys, ne, pas mane, aš galiu pasidalinti savo pavyzdžių, pas mane nuo vaikystės buvo labai stiprus dėmesio deficitas iš tėvų, pagrindė iš mamos. Nes mama yra tas žmogus, kuris vaikui duoda didį kiekį, meilės, dėmesio ir taip toliau. Ir jeigu mama nėra resurse, tai vaikas jisai išaugs deficite. Ir žiūrėkit, koks yra aspektas su meilė, dėmesio ir taip toliau. Visi žmonės gimsta su skirtingais poreikiais. Tai yra su tuo kiekiu, kiek jiems ir ko reikia. Bet pavyzdžiui, vienam žmogeliukui gali reikėti tiek, o kitam žmogeliukui, jisai kai gims, jam gali reikėti tiek. Labai daug gali reikėti, ne? Ir tai pasuksiu irgi. Gali reikėti labai daug. Ir mama, jinai ne visada turi tiek, kiek vaikui reikės. Tai pavyzdžiui, aš tas vaikas buvau, kuriam reikėjo daugiau, nei mama, pavyzdžiui, galėjo duoti. Čia dabar ne mama nupiešta, ne? Čia tiesiog žmogus, kad paskui nesusipainiotumėt. Bet dabar čia kaip piešiu, kad suprastumėt, kad, pavyzdžiui, man reikėjo daugiau, nei man mama galėjo duoti. Ir tai, pavyzdžiui, gali būti 2 vaikai ar daugiau vaikų šeimoje. Ir vienam vaikui jo poreikis gali būti labai mažas ir jam užteks ir jisai užaugs ir jisai negali neturėti tam tikrų deficitų. O kitas užaugs ir jisai gali būti su labai dideliais deficitais. Ir aš jums pasakysiu daugiau, kad aš realiai šitą supratau, kai jau pati tik tai studijavau psichologiją. Tai buvo įdomu, nes kaip mūsų protas jis iš tikrųjų neigia dalykus, nes aš labai iškreipiau irgi realybę ir aš paskui tik tai per tam tikras ten praktikas, technikas ir kai mes mokėmės, aš realiai supratau, kad pas mane iš vaikystės visgi yra labai didelis tas energijos deficitas. Ir aš kai tai pripažinau, aš labai daug savo elgesio modelių pamačiau. Pavyzdys, kaip tai atrodo ir taip veiks visi.
čia jeigu jūs save atpažįstat, jums tai veiks, čia nėra išimčių, čia nėra, kad pas vieną taip, pas kitą taip, tai veikia dėl to, kad tai poreikiai yra tai, kas turi būti patenkinta. Tai yra žmogų tiesiog tempstys, ir jisai visais būdais bandys tai patenkinti, nes supranta jis tai, ar jis to nesupranta. Ir žiūrėkit, pavyzdžiui, žmogus, jisai turi dėmesio deficitą, pavyzdžiui, turi meilės deficitą. Labai dažnai, kad jeigu yra dėmesio deficitas, bus ir meilės deficitas. Ir užauga, pavyzdžiui, tokia moteris, ne, ir jinai turi tokius poreikius. Tokius tiksliau deficitus. Ne? Ir kas tada gaunasi? Kad jinai eina į pasaulį, ir jinai visais būdais bandys tuos poreikius patenkinti. Čia visi realiai yra toksiški santykiai, tai yra visos priklausomybės, tai visos yra ko priklausomybės, ne? Kodėl? Dėl to, kad žmogus, jisai nesąmoningai visą laiką pasaulyje nuskaitys tą žmogų, kuris jam gali duoti tai, ko jam reikia. Ir kitas žmogus, ne, ypatingai jeigu jie jau ateina į santykį ir susilipdo, ne, ir kūrė kažką toliau, tas žmogus irgi jaučia tai, ko kitam reikia. Vyrai labai greitai moteris nuskaito per 3 milisekundės, mato, apie ką moteris yra, ką su ją galima daryti, ko su ją negalima daryti, kaip su ją reikia elgtis, kaip su ją nereikia elgtis ir taip toliau. Ir šie žmonės pakliūna realiai į visus tuos priklausomus santykius, kur ten, ne, vienas vejasi, kitas nuo jo bėga, aš atėjau, išėjau, čia įvyko drama ir taip toliau. Jie tai vadina meilę, ne? Jie tai vadina meilę todėl, kad jis man duoda, jis man duoda šitą dėmesį, jis man duoda meilę ir aš tai vadinu meilę, nors iš tikrųjų tai būna mano tik tai tų skylių užkamšymas. Ir čia žinot, kaip galima identifikuoti, jūs galite, pavyzdžiui, pasižiūrėti per savo galbūt užsibaigusius santykius, kad kai santykiai yra priklausomi, o tai reiškia, kad vienas žmogus kito žmogaus skyles realiai užpildo, tai galima identifikuoti per tai, kad kai tas žmogus išeina, tam kitam žmogui būna be galo sunku. Tai būna tiesiog skausmo kamuolys, tai būna sielvartas, tai būna mirtis, tiesioginė mirtis, net dažnai, jeigu ten net nebūna, žinot, santykiai kažkokie, kur ten, žinot, kažkas rimto, ten galbūt žmonės tiesiog pabendravo kurį laiką ir moteris tiesiog, čia moteris, vyras, čia nesvarbu. Mes, kadangi čia mūsų dauguma moterų projekto kol kas prisijungia tik moteris, tai aš apie tokį pavyzdį ir kalbu. Ir moteris, jinai tiesiog miršta. Kodėl? Nes jinai prarado savo maitintoją, galima sakyti. Ir mes čia ne apie maitintoją kaip finansus kalbam, apie maitintoją, kaip tų psichologinių dalykų, kad jisai man duodavo tam tikrus resursus, meilės, dėmesio, kažkokių žodžių, per kuriuos aš irgi gaudavau meilės, dėmesio ir taip toliau, ir aš tiesiog tapau nuo jo priklausoma. Ir aš prisimenu, man viena klientė, galvoju, čia ir diagnostikoje buvo, ar kur, yra pasakius, čia, man labai įsiminė, aš dažnai šitą kartoju, jinai man yra pasakius, aš, sako, noriu sukurti santykius tokius ir taip, kad man nereikėtų kitų žmonių. Kad mes viską vienas kitam duotume ir man kitų žmonių nereikėtų. Aš sakau, žinok, tai yra labai labai pavojinga strategija, dėl to, kad jeigu tu iš tikrųjų to norėsi link to eisi, tai bus šita priklausomybė, kur aš gaunu viską tik iš vieno žmogaus ir aš tada jau realiai su juo būnu ne iš noro, ne iš meilės, ne iš laisvės, o iš baimės. Suprantate, ne? Kad čia laiko baimė dėl to, kad aš žinau, kad nesąmoningai, dažnai nesąmoningai, bet kažkas ir supranta, kad jeigu tu išeisi, viskas, mirtis alyvose, ne? Kad aš neteksiu visko, ką tu man duodi. Ir čia labai dažnai, ką aš sakiau, kad žmonės taip painioja su meile, nors iš tikrųjų tai būna tiesiog, priklausomybė. Ir koks yra tas sveikas modelis, kad kaip identifikuoti, kad žmogus nėra priklausomose santykiuose, tai kad man
kad jeigu tu išeisi iš mano gyvenimo, niekas mano gyvenime nepasikeis. Ir čia vėl žinau, kad kils labai daug, ne, kažkokių pamastymų, kad, žinot, kaip visos tos istorijos yra, kad tai aš noriu būti tiesiog self-independent woman, aš viską pati, žodžiu, kad man, tai ką man tada reikalingas vyras, ne, čia iš tos serijos, o tai ką man tada tu, jeigu aš viską galiu pati, tai čia irgi parodo, kad aiškumo dar nėra. Čia aiškumo dar nėra. Dėl to, kad sveiki santykiai tai yra, kai žmonės yra abipusiai priklausomi. Jie supranta, kad taip, tu man kažką duodi ir aš tau kažką duodu ir čia yra ok, ir mes užsipildom kažkokiais dalykais, tu užpildai mano kažkokius poreikius patenkinę, ne? Bet taip pat aš tam tikrus poreikius patenkinti galiu ir kažkur kitur. Taip? Kažkur kitur galiu pasimti, gauti dėmesio, man kažkas kitas gali duoti meilės, aš ir pripažinimo kitur gausiu, ne? Ir jeigu tu mane ten ir išlaikai, palaikai finansiškai, aš dar einu, pati uždirbu ir save išsilaikau finansiškai. Ir vat pagal tuos klausimus, kurie viduje jūsų kyla, jūs galite identifikuoti, kur jūs esate. Nes tas noras, kad viską tik vienas arba aš viską tik pati, jisai parodo, kad to sveiko modelio dar nėra psichikoje, išsivyščiusio ir viskas su tuo yra gerai, nes tai irgi yra etapai, tam tikri etapai, ne, kuriuos mes turim praeiti, kad mes iki to ateitume. Parašykite, ar čia klausimų turit? Dar apie poreikius, kad, dar vienas labai labai svarbus dalykas apie poreikius, kad jeigu, va žiūrėkit, čia mega svarbus dalykas, žiūrėkit. Įsivaizduokit, va čia, kad yra kažkoks katilas, ne? Katilas poreikio, ne? Daleskims. Dėmesys. Ir mega svarbus dalykas. Aš kaip ir sakiau, ne, jums, kad mes visą laiką tenkinsim savo poreikius vienais ar kitais būdais. Ne? Bet kad jeigu pas mus yra dėmesio deficitas, mes visais būdais bandysim tai patenkinti. Ir mes iš tikrųjų kažkaip pildysimės vienu ar kitu būdu, daugiau ar mažiau. Bet, jeigu mes nesuprantam, ką mes darom ir dėl ko, mes niekada va šito deficito mes neužsipildysim. Dėmesys ir va čia parašysiu deficitas. Jeigu yra skylė, ne? Kažkiek papildysim, bet nebus taip, kad mes užsipildytume. Ir mes nejaustume priklausomybės nuo kito žmogaus. Tada kai būna, ne, kad kitas žmogus jisai išeina ir viskas, skylė vėl jinai atsiranda. O čia šito beveik nieks nesupranta. Suprantat? Net yra, kas dirba labai labai daug metų terapijai, vis tiek, ne, aš ten šneku, aš darau, o ko tu iš tikrųjų nori? Nežinau. O tai koks čia poreikis? Nežinau. Nėra aiškumo. Jeigu nėra aiškumo, mes netgi, jūs galite eiti pas savo vyrus, jūs galite eiti pas kitus, jūs galite eiti pas draugus, pas tėvus. Jeigu jūs kalbat aplinkui, jeigu jūs iš tikrųjų nesuprantat, ko jūs norit, jūs niekada gyvenime savo deficitų jūs neužpildysit. Deficitai yra užpildomi tada, kai mes apie juos žinom, mes suprantam, kad mes juos turim, mums nebaisu juos pripažinti, kad taip, tai buvo, kad aš turiu dėmesio deficitą, pavyzdžiui, kad aš turiu ten meilės deficitą, nedamylėjo manęs, nedavė pakankamai, ten nepripažino, neišmylavo, neišglosti ir panašiai. Kol šito nėra pripažinimo, nėra jo absoliučiai jokios kalbos apie deficitų patenkinimą. O mes visi esame su plius minus kažkokiais deficitais. Kai norisi galvoti, kad aš nesu su deficitais, reikia pagalvoti iš kitos pusės, kad vienetai tik tai nėra. Ir galbūt aplink mūsų tokių net nėra. Nes mes augom, kurie esat plius minus mano metų ir ten, kurie dar vyresni, tai tuo labiau. Kad mes esame vaikai tėvų, kurie buvo vaikai tų tėvų, kurie augo juoduose deficituose. Tiesiog ne tai, kad žino deficituose
psichologiniuose, fiziniuose deficituose. Ir net mūsų tėvai, jie dar augo sovietmečiu, kur buvo deficitai. Bet mes, šiek tiek vyresni žmonės, ten kokie 30-32, mes tik tai gimėm jau nebe sovietiniais laikais, ne? O tos pasiekmes jos dar buvo labai daug metų. Ten žmonės gyveno deficituose. Tai kaip žmogus, kuris gyvena deficite, gali išauginti vaiką nedeficite? Labai sunku. Tai toks, kad pripažinti, kad aš tikriausiai turiu ir tada einam į tai ieškoti, kur tai yra. Ir suprasti, kad jeigu mes nepripažįstam, mes nematom, ką mes dabar darom, kodėl mes tai darom, mes to nepatenkinsim. Ir kitas dalykas, kad pirma eina mūsų trauma, pirma eina mūsų deficitas, o paskui visa kitas. Aš jau esu šitą istoriją papasakosiu dar kartą, nes jinai yra labai labai vaizdi. Ta istorija yra tokia, kad aš labai daug metų dirbau tam, kad uždirbt ir aš nesuprasdavau, kodėl pas mane nėra didesnių rezultatų. Tie rezultatai jie buvo kažkokie, aš norėjau daugiau ir aš nesupratau, kodėl jų nėra. Kol vieną dieną terapijoje aš nepamačiau, kad iš tikrųjų aš ėjau, čia doleriuko ženklas. Kodėl doleriuką nupiešiau, nežinau. Ėjau į pasaulį ne su poreikiu, uždirbti ir realizuoti save, o su poreikiu gauti dėmesį. Aš to nemačiau. Ir man būdavo klausimas, kodėl aš neturiu to ar ano? Tai dėl to, kad tau kitko reikia labiau dėmesio, tau labiau reikėjo gauti dėmesio. Ir dabar prašau, kur čia dabar užrašyti ir kaip dabar trumpai užrašyti, bet paklausykite, kad koks rezultatas, toks ir buvo tikslas. Užsirašom, koks toks ir tikslas. Jeigu jums įdomu sužinoti, ko jūs iš tikrųjų siekėt, jūs tiesiog pasižiūrėkite tai, ką jūs turit. Čia labai yra toks, žinot, jeigu jau norit labai taip pasižiūrėti adekvačiai savo gyvenimą. Pasižiūrim į santykius, ką aš dabar turiu santykiuose. Pavyzdžiui, santykių jų nėra. Koks rezultatas, toks ir buvo tikslas. Rezultatas niekada nemeluoja. Niekada. Ten, nežinau, žmogus galbūt neuždirba arba neranda darbo. Man, žinot, pati yra smagiausia tema, kažkur LinkedIn'ai, ten, nežinau, Facebook'o kažkokios grupės. Man karts nuo karto išmeta. 9 mėnesius ieškau darbo, niekaip darbo rasti negaliu. Nenori tu to darbo rasti. Koks rezultatas, toks ir buvo tikslas. Visą laiką būna labai juokinga stebėti šitas istorijas. Jeigu žmogus nori darbo rasti, jisai ras vakar. Ta prasme, jisai vakaras. 9 mėnesius neras darbo, čia reikia, žinot, čia reikia pasistengti jo nerasti. Tu turi daryti kažką, kad tu jo nerastum, nes, čia yra labai sudėtinga. Koks rezultatas, toks ir buvo tikslas. Arba žmogus sako, ne, Agata, aš tikrai noriu keliauti daugiau, aš noriu daugiau uždirbti, bet niekaip, nesigauna. Koks rezultatas, toks ir buvo tikslas. Aš noriu santuokos, aš noriu rimtų santykių, aš noriu rimtumo, aš ten noriu kažkokių, didesnių istorijų, rimtesnių, bet to nėra. Koks rezultatas, toks ir buvo tikslas. Ir tada, kai mes pripažįstam, koks rezultatas, toks ir buvo tikslas, mes tik tada galim pamatyti tą realybę, kas yra iš tikrųjų. Antras dalykas, mes galim pagaliau pradėti ieškoti priežasčių. O kodėl taip yra, kad pavyzdys, kodėl aš galbūt to darbo rasti nenoriu, kas ten su tuo darbu tokio yra, ko aš galbūt bijau, o galbūt reikėtų kažkaip pakoreguoti, galbūt norėčiau kažko kito, arba pripažinti, kad dabar aš nenoriu dirbti ir leisti savo labai ramiai mėnesį neieškoti darbo ir paskui žiūrėk, tau tas darbas realiai atsiras. Arba kita istorija, ir čia bus pati pirma projekto jau paskaita įraše, kurią aš esu jau įrašiusi ir greitai atsidarys dalyviams, tai yra apie santykių energetiką.
Ir ten aš irgi pasakoju apie vat, visas tas istorijas, ne, kas, kaip, kur ir kodėl, apie santuoką, kai moteris sako, kad nori santuokos, bet jos neturi, ne, tos santuokos. Nėra tų norimų rezultatų, kur ten labai daug metų moteris yra, kurios gyvena santykiuose. Ir pas mane irgi buvo viena klientė, kuri dabar, jeigu nesuklysiu, galbūt 10 metų, kažkas tokio, nu, labai jau tikrai ilgą laiką yra santykiuose ir jinai atėjo pas mane su užklausa, kad jinai nori santuokos, bet vyras tų žingsnių jų nedaro. Ir kokia jį buvo nuostaba, kai mes priėjom prie to, kad iš tikrųjų tos santuokos nenori jinai. Vėlgi, ne koks rezultatas, toks ir buvo tikslas. Mes esame savo gyvenimo kūrėjai. O kodėl nenorėtų, ten irgi yra labai daug skirtingų priežasčių, apie tai irgi bus pirmoje paskaitoje. Ir ne tik pirmoje, mes ir toliau ten dirbsim, kalbėsim su tuo. Ir mes galim, žinot, gyventi tokio iliuzijoje, mes tada ką darom? Mes kaltinam kitą žmogų, mes perkelinėm jam atsakomybę, kad čia tiesiog darbdavių nėra, nieks manęs nenori priimti, čia nieks tiesiog nemoka didesnių atlyginimų. Čia irgi toks humoras yra paplitęs. Tiesiog mano sferoje nieks tiek nemoka. Arba mano vyras nenori manęs vesti, arba nenori rimtesnių santykių ir panašiai. Tai yra tiesiog atsakomybės perkelimas ir kaltinimas. Nors iš tikrųjų aš esu savo gyvenimo kūrėjas. Ir mano gyvenime viskas yra, koks rezultatas, toks ir buvo tikslas. Visada 100% atveju. Ir tai pamatyti ir suprasti reikia drąsos, dėl to, kad tai gali būti nemalonu. Nes ką reiškia, kad mano tikslas buvo sukurti toksiškus santykius? Ką reiškia, kad mano tikslas buvo sukurti santykius, kur mane vyras muša? Ką tu dabar, Agata, kalbi? Tai ką pas tą moterį, kurią vyras ją muša, pas ją tikslas buvo, kad ją muštų. Nu, tu ką dabar, Agata, kalbėjo? Ne? Bet aš jums dabar labai trumpai pasakysiu, koks rezultatas, toks ir buvo tikslas. Ne apie tai, kad žmogus ėjo į gyvenimą ir toks, kur aš noriu, kad mane vyras dubasintų. Ne taip vyksta. Čia yra paviršius, tiek maždaug, tiek. Matot, šitą dalelę, tiek galvoti. O visa kita, kas iš tikrųjų mus valdo, yra tiek. Jeigu čia yra kokie 5-10, 10 čia yra per daug sąmoningo gyvenimo, čia yra labai daug. Bendrai apie 95% yra to, ko mes nežinom, nesuprantam, kas veikia mūsų iš pasąmonės, mūsų programos, tos, kurios mus ir atveda iki ten, kur mes esam ir kur gyvenam. Ir kai sakau, koks rezultatas, toks ir buvo tikslas, tai tie tikslai jie būna vedami tiesiog iš pasąmonės, kad žmogui reikia išgyventi kažkokias programas, jam reikia atidirbti kažkokias traumas, ne? Viena labai, labai įdomi paskaita, tai bus antra paskaita projekte. Jinai bus apie toksiškus santykius, aš jums irgi ten labai daug piešiau, apie tai, kas iš tikrųjų yra toksiški santykiai, ką jie reiškia, kodėl mes susitinkam vienus, bet nesusitinkam kitų, kodėl vyksta tie toksiški santykiai ir kaip tie toksiški nustoja būti toksiškais, kai mes suprantam tam tikrus dalykus apie save. Viską piešiau, labai aišku jums bus, kai jūs tą paskaitą perklausysit. Užtat aš labai nemėgstu tų visų toksiškumų, toksiškų santykių, pavadinimų, abuserių, narcizų ir panašiai, dėl to, kad tai yra tiesiog lipdukai. Tai yra lipdukai iš nežinojimo ir nesuvokimo, kas kaip vyksta pasaulyje, kodėl vyksta, kodėl, pavyzdžiui, žmonės pradeda tuos toksiškus santykius, kodėl pas tave yra tas abuseris, o galbūt tu pats esi tuo abuseriu ir taip toliau. Ir žymiai lengviau yra būtent mums gyventi taip, kai mes nežinom, kai mes tiesiog kaltinam kitą, bet koks yra viso to didžiausias minusas, kad jeigu mes neatsisukam į save, ir neeinam dirbti, kas esat projekte dabar jau, tai jūs jau atsisukote į save, jūs jau žengėt šitą žingsnį. O kas nenori, tai yra
visiškai pasmerkimas savęs gyventi taip, kaip gyveni. Nu, pasmerkimas. Čia kitaip nepasakysi. Nes neįmanoma nieko pakeisti, jeigu tik kaltint pasaulį, žmonės, šalį, tėvus, vyrą, ten darbdavį, darbą ir taip toliau. Neįmanoma nieko pakeisti gyvenime. Žinot kodėl? Nes tada bus vienintelis modelis keisti aplinką, išvažiuosiu į kitą šalį, susirasiu kitą vyrą, susirasiu kitą darbą, velniopka draugė, bus kitų draugių, su tėvais nebendrausiu ir taip toliau. Ir žmonės tiesiog keičia, tiesiog paveiksliukus aplink save gyvenime. Bet mes tai žinom, jūs jau kiekviena žinot iš patirties, kad niekas nesikeičia, tiesiog pakeitų žmogų. Tai yra labai laikina. Pradžiai žmogus gali netgi atrodyti kažkaip naujai, bet jeigu mes jau einam į gilesnę komunikaciją, į santykio kūrimą gilesnį, viskas tampa vėl taip pat. Ir darbdavys tas toks pats toksiškas, ir kolektyvas vėl gyvatynas. Aš nesakyčiau, jeigu aš tai nebūčiau praėjus pati, suprantat, aš nesakyčiau jums to. Aš žinokit, man iki absurdo buvo netgi juokinga, kai aš tai pastebėjau. Aš esu dirbus samdomose darbuose, norėjau sakyti savo jaunystę, lik dabar jau senstelėjus moteriškė, ne? Tai, anksčiau dirbau samdomam darbe ir ne vienam, ir žinot, kokia mano nuostaba buvo, kai maždaug ties paskutiniu samdomu darbu aš supratau, kad visi jie vienodi buvo tie darbai. Ir pradžiai, tai aišku, aš tiesiog sakiau, tai čia tiesiog, jie visi vienodi, čia visi darbuotojai toksiški. Aš prisimenu savo vadovą paskutinį, aš vadinau, sakiau, tu mobbingu užsiemi, nes crazy, tu čia abuseris, esi toksiškas, visos tenais panos tiesiog gyvatynas yra ir taip toliau. Ir aš taip paskui pastebėjau, kad tiesiog tai buvo kiekvienam darbe. Kiekvienam darbe tai buvo. Nes aš esu gyvenimo kūrėjas, aš kuriu, aš vienai per kitaip sukursiu, taip, kaip man reikia. Ir jeigu čia niekas pačia nepasikeis, tai niekas neturi, a priori nepasikeis aplinkui, niekas. Nei santykiai su pinigais, nei santykiai su vyrais, nei santykiai su tėvais, nei santykiai su draugais, darbdaviais, klientais, vaikais ir taip toliau. Nepasikeis. Viskas keičiasi tik tada, kai mes atsukam fokusą čia. Ir sakau, nesakyčiau, jeigu nebūčiau to patyrus savo kailiu ir pati praėjus. Aš nekeičiau, nei kitų žmonių, žmonės net į terapiją nevaikštavo ir panašiai. Ir tie patys žmonės su manim pradėjo, tie patys, dėmesio, žinoma, ir žmonių daug pasikeitė. Tai yra neišvengiama gyvenime, kai tu augi, tobulėji ir taip toliau, sėki didesnių tikslų, turi didesnių ambicijų, neišvengiamai žmonės keisis gyvenime. Bet aš dabar kalbu apie tos, kurie žmonės buvo, įskaitant ir tėvus, ir vyrą, su kuriuo aš dabar gyvenu santuokoje, jie pasikeitė. Draugai, kaip apskritai iš gyvenimo priimu, ką iš gyvenimo priimu, pinigus, klientai, kažkokios kitos gerybės gyvenime ir panašiai. Viskas pasikeitė. Ne dėl to, kad pasaulis pasikeitė, ne dėl to, kad žmonės pasikeitė, ne dėl to, kad aš pasikeičiau ir pakeičiau savo požiūrį. Pradirbau daug traumų, daug programų ir tiesiog man nebereikia jau atidirbinėti tų dalykų pasaulyje, gyvenime su kitais žmonėmis. Aš tai paskaitysiu, čia dar man Instagram'e kažką rašė. Labai geras klausimas. Komunikuojant, aš nusiskrinšuotinsiu, komunikuojant apie poreikius kitam, svarbu suvokti pačiai savo poreikius. Čia bazė, suprantam. Ir mes kitam negalim pasakyti, paaiškinti to, ko mes patys nesuprantam. Jau nekalbant apie tai, kad mes ir kito nesuprasim. Nes labai svarbi remarka irgi yra, kad mes kitą pažinti ir į gilį nueiti galime tik tiek, kiek mes pažįstame patys save. Vat santykiai gali būti tokio gilio, kokio gilio mes esame patys. Ir žmonės dažnai nori, nesąmoningai, tai toksai yra nesąmoningas noras, bet jie eina tai daryti,
kad jie nori santykius sukurti gilesnius ir kitą žmogų pažinti giliau, nei jie pažįsta patį save. Tai yra neįmanoma. Mes nežinosim, ką su kitu daryti, ką kalbėti. Va čia netgi žinot, čia labai gerai, kad prisiminiau. Kaip vat yra visa ta tema apie meilę savo, savęs pažinimą. Nu, žinokit, kažkas gal nustebs, gal ne, bet beveik visais atvejais, kai aš kalbu apie šitą temą, aš sulaukiu klausimų, o tai ką reiškia pažinti save? Tai man tada kyla klausimas, o tai kaip jūs santykius kūrėt? Tai suprantat, kad lygiai tas pats tada yra ir su kitu. Nes jeigu mes nežinom, ką reiškia pažinti save, ką reiškia suvokti savo poreikius, savo norus, čia jokio gylio būti negali, nes mes visiškai nesuprasim kito žmogaus. Mes per tai parodom, kad mes iš tikrųjų nežinom. Ir paskui žmonės stebisi, o tai kodėl tie santykiai nesigauna, ne? Kodėl tie santykiai toksiški, kodėl nėra rimtumo, nėra santuokos šeimos, arba tas šeimos susikuria ir ten skyrybos vyksta ir taip toliau. Dėl to, kad nėra suvokimo, kad aš savęs visų pirma nepažįstu. O jeigu aš nepažįstu savęs, žinot, kas tada būna? Tu aš dar, žinokit, prie antros dalies prieisiu žinutės. Žiūrėkit, kai mes nepažįstam savęs, paimkim dabar šviežią žmogeliuką, ne, dar neapipieštą. Kai mes nepažįstam savęs, mes į sociumą einam su kaukė. Va čia vat yra kaukė. Šitas žalias, tai yra kaukė. Tai yra tai, ką mes apie save galvojam, bet ne tai, kuo mes iš tikrųjų esam. Suprantat? Ir dabar žiūrėkit, koks yra labai įdomus dalykas, kad mes sutinkam žmonės, būdami ne savimi. Nes mes savimi, kai mes nešiojamės kaukės, mes savimi nesam. Ir mes norim rasti savo žmogų. Mes sakom, aš noriu savo žmogų rasti. Aš noriu sutikti savo žmogų. Aš noriu širdies, kad mes tiesiog va taip. Čia šiaip savo istorija tokia, ne? Ne tai, ko reikėtų siekti. Ir sakykit, mes einam su kaukė į pasaulį ir mes sakom, kad mes norim savo žmogų sutikti. Neįmanoma. Neįmanoma. Kas yra kaukės? Kaukės yra visa tai, ko mes apie save nežinom ir ką mes prisilipdome ir kuo mes iš tikrųjų nesam. Aš galvoju, kad aš tokia esu, bet iš tikrųjų nesu. Aš galvoju, kad man tai patinka, nors man iš tikrųjų tai nepatinka, bet aš apsimetu. Aš apsimetu, kad aš esu tokia gera mergaitė, kad aš esu tokia faina, aš tau mirksėsiu, linguosiu, žodžiu, ir nors aš iš tikrųjų tokia nesu. Ir labai daug dalykų, ne, kad man tas patinka, tas nepatinka, aš taip darysiu, nedarysiu, aš to noriu, to nenoriu ir taip toliau. Ir tai labai dažnai būna ne apie mus. Kodėl? Nes mes savęs nepažįstam, mes nežinom, kaip tai identifikuoti. Sakai žmogau, ko tu nori? Žmogus sako, aš nežinau. O kas tu esi? Aš nežinau, kas aš esu. O kas tau patinka? Tiesą pasakius, aš negaliu atsakyti, kas man patinka. O kaip pažinti save? Ne? O ką reiškia pažinti save? Tai yra markeriai, kad čia yra kaukė. Čia yra netikra. Ir žiūrėkit, kai mes esam su kaukė, kai mes nepažįstam savęs, kai mes nedirbam su savim, kai mes galvojam, tai čia tiesiog vyras netinkamas. Čia tiesiog darbdavys blogas, čia tiesiog tėvai toksiški ir man reikia su jais nebendrauti. Mes esam su kaukė, niekas mūsų gyvenime nesikeičia ir čia yra tiesiog a priori neįmanoma sutikti savų žmonių. Kas yra savas žmogus? Tai yra tas žmogus, jeigu mes kalbam iš tikrųjų savas žmogus, tai yra, kad kai mes esam be kaukės, kai kaukės nėra ir mes iš tikrųjų esam savimi. Va čia tik tai tuo atveju mes galim sutikti savus žmonės. Kai mes esam su kaukė, mes sutinkam tuos, kurie mums atžaidžia mūsų kaukės. Suprantat? Ir paskui būna, o kažkaip jinai kitokia, o jisai kitoks pasirodo, ne? Po kažkiek laiko. Kodėl?
nes žmogus buvo su kaukė, jis kažką vaidino tam, kad pasiekti savo kažkokių tikslų. Ir dar yra daugiau kaukių, kurių žmonės net neįsivaizduoja. Va čia visi tie, 95%, kuriuos rašiau, ką mes nešiojamės ir ko mes net nežinom esant. Apie 90-95% to, ką mes netgi turim savyje ir ko mes nežinom esant, yra tai, kas mums nepriklauso. Įsivaizduojat? Įsivaizduojat? Jausmai, programos, traumos, įsitikinimai, blokai, emocijos ir taip toliau. Emocijos ne, nes tai yra trumpalaikė, jausmai tai kas lieka. Jausmai. Įsivaizduojat? Tai net mums nepriklauso. Tai yra tai, iš kažko mes pasiėmėm, mes pasisavinom iš savo tėvų, iš aplinkos ir panašiai, ir mes nešiojam, ir mes lyg čia aš, lyg čia mano, nors iš tikrųjų ne. Įsivaizduojat? Ir einam link antros dalies klausimo, kuris buvo parašytas. O kaip atskirt, kada tai tikras sveikas poreikis, o kada ego žaidimas išsidirbinėjimas? Aš jums pasakysiu, čia labai yra, aš dar pat jeigu su jumis nematau jūsų vardo, tik pavardę, jeigu jūs man užduotumėt šitą klausimą ir aš turėčiau jums dabar galimybę va taip su jumis pabendrauti, aš jūsų dar paklausčiau, ką jūs turite omenyje, ne? O kaip jūs suprantat, ką jūs laikot ego žaidimu, ką jūs laikot išsidirbinėjimu, bet pasakysiu tai dabar, kaip aš tai interpretuoju ir matau, nes tikrai čia visi supras skirtingai, kad išsidirbinėjimas dažnai būna tiesiog negebėjimas pasakyti, išreikšti savo poreikių. Žinot, kai mes bandom tiesiog pavyzdys, ne, vaikai, tai yra labai labai geras pavyzdys. Visi vaikai, kurie skandalina, kurie voliojasi ant žemės, kurie rėkia, kurie lipa per galvas, žinot, aš kalbu ne apie tą sveiką vaikiškumą, kur vaikas juda, džiaugiasi, linksminasi, tai būtina, vaikas jis toks turi būti, jisai pažįsta pasaulį, jisai bėga, čia man įdomu, čia aš kalbu būtent apie isterijas, isterikas, kur ten žmogus tiesiog lipa galvom, rėkia, voliojasi ant grindų ir panašiai. Tai visada, absoliučiai kiekvienu atveju, būtent yra dėmesio trūkumas. Taip žmogus bando gauti dėmesį ir meilę. Viskas. Ypač dar irgi, jeigu yra agresija, jeigu žmogus yra vaikas agresyvus, ir tai perkelkim toliau, į suaugusių gyvenimą. Tai yra apie tai, kad man labai trūksta meilės, man labai trūksta dėmesio, aš esu deficite. Ir tai aš bandau tai gauti per man pažįstamą formą. Mes suaugę elgiamės taip, kaip mes išmokom vaikystėje. Jeigu jūs, pavyzdžiui, išmokote gauti iš tėvų kažką manipulacijų būdu, jūs lygiai taip pat darysite tai suaugę. Jeigu jūs išmokote gauti iš tėvų per rėkimą, per agresiją, per voliojimą ant grindų, it's me. Ir taip, ir aš užaugus, kėliau dramas, aš rėkiau, aš trenkiau durim ir panašiai. Tai buvo tiesiog išmoktas modelis. Tiesiog aš taip išmokau, man tai veikia, aš išaugau, einu į santykius, darau lygiai tą patį. Tai tas išsidirbinėjimas, jeigu čia jūs tai galbūt turėjote omeny, tai dažnai būna tiesiog, kad aš nesuprantu, ko man trūksta, aš nežinau, kas su manim darosi, tiksliau, nesuprantu savo deficito ir aš bandau gauti tai, ko man trūksta, tai, ko man reikia, tuo būdu, kuris man yra pažįstamas. Ir žmonės gauna. Užtat moteris yra, kurios yra drama queen, kurios rėkia, skandalina ir panašiai. Ir jos gauna. Jos pasitikrinusios jos yra seniai, kad iš vyro, pavyzdžiui, tokiu būdu galima gauti. Bet vėlgi, nepasipildai, čia yra laikina, dėl to, kad tu nematai, ko tau iš tikrųjų trūksta. Jeigu tu pamatysi, identifikuosi, ko tau iš tikrųjų trūksta, mes dirbsim projektą su tuo, bus technika tam skirta, tu pamatysi, ko tau iš tikrųjų trūksta, tau nebereikės skandalinti, tau nebereikės kelti dramų, tau nereikės ten kažkokių isterijų ir panašiai. Nereikės. Nes tu suprasi, ko tu nori, tu galėsi tai iškomunikuoti. Bet kokiu atveju, tai yra apie poreikius, tik vienu būdu mes mokam apie tai pasakyti tiesiogiai, kitų būdų mes apie tai tiesiogiai pasakyti nemokam. Ir lygiai tas pats irgi, kad mes lygiai taip pat
negalėsime pažinti ir kito žmogaus. Nes čia toksai jau, žinot, veiksmas, taip sakant, su žvaigždute yra ir gebėti patenkinti kito žmogaus poreikius, netgi jam apie tai nieko nesakant. Aistė rašo, labai įdomi ir teisingai kalbate, įdomu. Ačiū, Aistė. Čia yra toksai jau su žvaigždute. Bet tai yra įmanoma tada, kai mes pažįstam save. Kol mes savęs nepažįstam, mes negalėsime to daryti ir su kitais. O čia yra tokio sveiko santykio pagrindas. Ne tada, kai mes gelbėjom kitą žmogų. Čia yra kraštutinumas. Žmonės dažnai taip daro. Gelbėjimasis irgi yra apie tai, kad mes savęs iki galo irgi nepažįstam. Čia ne apie gelbėjimą, o apie tai, kad aš tiesiog matau tai, ko tau reikia. Nu, čia, žinokit, moteris čia yra tiesiog, nu, vat jau aukščiausias lygis, jeigu jūs gebėsite savo vyro poreikius identifikuoti, net kol jis jums nepasakė, galbūt jis irgi negali, nežino, nemoka identifikuoti ir jūs tai patenkinsit, tai čia jau jūs busit the best of the best, patikėkit. Ir čia realiai galioja taip su visais žmonėmis, pagalvokite, ne, patenkinti žmogaus poreikį, ne, jam galbūt net sąmoningai apie tai nesuprantat. Tai čia tiesiog nieko geriau už tai būti tiesiog negali. Liuksas. Ką, valandą mes jau čia dirbame ir einu paskaityti toliau, ką rašėte jūs. Dar apie tikslus, kur rašėte apie nors. Kad pabūt su tavim ir pasiemti idėjų, kaip išeiti next level iš tam tikrų ciklų santykiuose, įrankių, kaip dar geriau matyti save iš šalies, atsiskirti lūkesčių, noriu. Tai next level yra visas projektas. Vaida, nežinau, ar esate projekte, bet apie tai bus visas projektas. Ir dabar dar papiešiu jums. Ir apie tą next level labai irgi įdomus dalykas yra, žiūrėkit. Aš ir čia kaip žiūrėti į apačią žingsnį. Gerai, dėlėsim, čia mano tėtis, čia mano mama, ne? Net čia turėtų būti, čia turėtų būti rodiklės, bet čia neesmė. Žiūrėkit, aš, tėtis, mama, bet šitas kontaktas, jis a priori yra svarbiausias mūsų gyvenime. Čia santykiai yra, kurių mes net negalim, suprantat, į kažkokį prioritetą keltų. Ne tai, kad čia tiesiog, žinot, tai yra santykiai, kuriuose mes gimstam ir mes jų nepasirinkom. Nors sielos atžvilgiu, ne, dvasinių požiūrių, vaikas pats pasirenka šeimą. Siela pasirenka tėvus. Ne tėvai pasirenka vaiką, ne? Bet jeigu mes kalbam apie tą sąmoningą pasirinkimą, ne, tai yra šeima, kontaktas, kurio mes nepasirinkom, tai yra, kurio mes nesukūrėm, ne, kaip tiesiog aš žmogus, renkuosi ką kurti, mes to nepasirinkom. Tai yra tiesiog a priori svarbiausi santykiai. Jeigu mes kalbam apie santykius, kuriuos mes jau patys kūrėm, dabar čia mega svarbus dalykas yra, patys svarbiausi santykiai mūsų gyvenime yra vyro ir moters santykiai. Patys svarbiausi santykiai, aš, ir čia rašysiu vyras, ne? Patys svarbiausi santykiai, dar kartą, tėvų mes neskaitom, tai yra a priori tiesiog, jie yra, jų net mes neskaitom kaip svarbiausi ir mažiau svarbus. Patys svarbiausi santykiai, kuriuos mes kūrėm savo gyvenime, yra santykiai tarp vyro ir moters. Kokios mintis ir kokie jausmai jums kyla, klausimai, kai jūs tai girdit? Kokie Agata jūsų yra poreikiai santykiuose? O ką jums duos mano atsakymas? Jūs savo į save klauskit, o kokie yra mano poreikiai santykiuose, kaip aš galėčiau dar geriau ir giliau tai išanalizuoti. Parašykit, merginos.
Kas jums vat kyla dabar, kai šitą išgirdot? Ar pavyksta lengvai tai priimti? Ar tuo ir vadovaujatės gyvenime? Ar galbūt nesuprantat, ką tai reiškia ir kas, kaip ir kodėl? Patys svarbiausi santykiai mūsų gyvenime yra vyro ir moters santykiai. Va čia va šitas santykis, jis yra pats svarbiausias. Ką aš ir kaip kuriu šitam santyki, taip aš eisiu ir toliau gyvenimą. Aš tiesiog negaliu dabar toliau pasakoti. Emilija rašo, nemalonu girdėti, nes nesu santykiuose. Todėl aš jums ir parašiau. Pasakiau, parašykite, parašykite, ką jūs jaučiate. Dar matau, kyla tokia mintis, kad svarbiausias santykis su savimi, įtampa, kaip tik daugelis sako, kad svarbiausias santykis su savimi. Žiūrėkit, ar jūs girdit, ką aš kalbu? Aš kalbu apie santykius, kuriuos mes kūrėm, tai yra me plus one. Me plus one. Suprantat? Nes čia man jau dabar santykis su savimi. Tai, ką mes kūrėm su kitais, tai yra, kad ne santykiai su jūsų vaikais, ne su draugiam jūsų, ne su ten darbdaviais, ne su pinigais, ne su verslu, ne šitie santykiai patys svarbiausi, o santykiai tarp vyro ir moters. Faktas, kad aš čia irgi, vat kaip aš tėvai, va čia tiesiog a priori, santykis su savimi. Nes aš su kitu sukursiu tai, ką aš sukūriau su savimi. Tai, ką mes prieš tai, ne, tas lapas visas, kur buvo. Ten buvo apie tai. Dabar mes kalbame apie tai, kad kas yra me plus one, ten, kur aš jau tada einu į sociumą kurti. Suprantat? O jei suklysi, kaip taisyt? Aiste, kur jūs klystat ir ką taisyt norit? Ema, aš suprantu, priimu kaip tiesą, bet pati santykių neturiu. Tai toks keistas jausmas. Taip. Ir projekte mes irgi su tuo dirbsim tiksliau, nes dar nėra paskaitų ir technikų. Ir apie tai irgi kalbėjau. Čia yra bazė. Ir jeigu mes neįnam į čia, pas mus čia yra problemų, arba visai šito santykio nėra, visa kita bus tik kompensacija. Tik kompensacija. Ir čia mes galim daug tokių pavyzdžių pamatyti, ne? Kažkas galbūt savo gyvenime pamatysit, kažkas galbūt pamatysite kitų žmonių gyvenime, kad yra moteris, kurios niekaip negali sukurti santykių, bet, pavyzdžiui, labai stipriai realizuoja save sociume, labai stipriai realizuoja save darbe, labai daug uždirba, verslus kuria ir panašiai. Tai yra kompensacija. Tam yra priežastis, tam yra tam tikros irgi traumos ir čia vietos gali netgi ir nebeatsirasti tam vyrui ir gali tikrai straglinti žmonės tam, kad sukurti santykį. Bet čia kol nėra šito tvirto, žinot, kaip pas mane ateina moteris ir jos sako, ne, Agata, aš pirmą noriu save realizuoti, maks uždirbti pinigų ir tada eiti santykį. Sakau, ne taip reikalai vyksta. Pirmas tikslas yra būtent čia susikurti čia, nes kol mes čia nesusikursim, visa kita bus tiesiog ant vienos kos. Net jeigu tai ir bus, suprantat, kad žmogus realizuos save ir uždirbs, tai nėra viskas, ką tu gali pasikovirinti gyvenime. Vaikų žmonės pagimdyti negali. Jeigu ten yra būdų, mes žinom, medicina dabar suteikia galimybę ir vienai moteriai vaikus pasigimdyti ir panašiai, ir netgi vyras netgi gali turėti vaikų, neturėdamas tam realiai moteris, taip, kad šalia visada. Bet mes dabar kalbam apie tą sveiką modelį, o ne kažkokius pagalbinius dalykus. Čia kol šito nėra gyvenime ir nėra iš tikrųjų kokybiško, sveiko, harmoningo, visos kitos sferos jos neatsvers. Taip viso to, suprantat, kaip yra, matosi, pasitenkinimo, gyvenimo, kaip ratas ir panašiai, galima būtų užsipildžius labai daug gyvenimo sferų, bet ten santykiai su vyru bus nulis ir viskas. Bendras pasitenkinimas, jisai kris. Ir yra tam tikros sistemos, tam tikros rolės. Vienas mes ateinam, kitas mes sukuriam, kurias jeigu mes nesukursim, nebus niekaip mūsų ten aukščiausio potencialo įgyvendinimo ir panašiai. Nebus. Tai yra patys svarbiausi santykiai. Tie žmonės irgi, kitaip pasakysiu dabar, kitą mintį.
kad tai yra santykis, kuris mums parodo viską apie mus. Bet jeigu mes neinam į santykius su vyru, ar neinam santykius su moterim, arba mes ten šokinėjom ir nėra rimtumo ir panašiai, mes ten galbūt padraugaujam ir išsiskiriam ir taip toliau, mes save apvogiam nuo augimo. Mes negalim su jokiu kitu žmogumi suartėti tiek, kiek mes galim suartėti romantiniuose santykiuose, suprantat? Suprantat? Neįmanoma. Aš toks skaičiau ten Instagram'e, bet yra ten galbūt ten santykiai, ne, ten draugė, ten dar kažkas. Va šitie santykiai, jie niekada nebus tokie gilus, tokie artimi, kaip gali būti santykis tarp vyro ir moters. Niekada neįmanoma. Neįmanoma. Ir tai reiškia, kad žmogus savęs, tos traumos jos neatsiskleis. Nes vat, kas yra vyro ir moters santykiai? Kodėl vieni kitus vieni pritraukia? Vat žinot, yra žmonės, kur sako, aš pamačiau jį ir viskas. Nu, tai mes net nekalbėjom. Aš supratau, kad va, jis jau šitas. Ir viskas, jie ten paskui kažkaip pradeda kur santykius panašiai. Man tiesiog pritraukė jį. Kas pritraukė? Traumos pritraukė. Ir va tos traumos, jos tik tai šitam santykiui ir gali pasimatyti, kur yra jausmai, suprantat? Ir čia va yra visas resursas, tas traumas išgyvent, pamatyti ir jas pradirbti. Niekur kitur tai yra tiesiog neįmanoma. Ir įsivaizduokit, kaip mes save apvagiam nuo augimo, nuo visų tų next level ir panašiai visose gyvenimo sferose, kai mes neįnam į santykį. Arba mes netobulinam esamo santykio. Aš tai merginos viską paskaitysiu, ką jūs rašot, žiūrėkit. Nes santykis, čia nesvarbu, čia bet kokia sistema gali būti. Sistemų mūsų gyvenime yra labai daug. Santykis tarp vyro ir moters pavyzdys, tai yra sistema, viena iš sistemų. Gali arba tobulėti, augti, evoliucionuoti, arba degraduoti, irti ir griūti. O dabar jūs galite identifikuoti savo santykius. Jie kur eina? Negali būti, va, čia yra tiesiog didžiulė klaida, kai žmonės galvoja, kad jie stovi vienam taške. Niekada mes nestovim vienam taške. Vėlgi, mes įmam tik tai sferą vyrai moteris. Nesvarbu, kokia sfera. Mes negalim stovėti vienam taške. Niekada mes nestovim vienam taške. Bet jūs dabar, pavyzdžiui, kurios prisijungėt čia, ne, iš šitą laivą, šitą paskaitą, šitą projektą, jūs jau nestovit vienam taške, jūs net nedegraduojat, jūs jau kylat aukštyn, suprantate, ne, nu tai logiška, čia jau nieks nepaneigs. Skaitot knygą, jūs jau viskas aukštyn. Prisijungiat prie projekto, šiandien valandą, mes su jumis jau virš valandos dirbam, aukštyn. Bet vienoje sferoje, kitoje jūs jau viskas aukštyn, jūs jau aukštyn kylat. Identifikuojam savo santykius dabar. Jūs santykius kuriat, kažkas galbūt nekuriat, čia irgi identifikuojam. Kur jūsų santykiai eina? Jūs kartu evoliucionuojat, jūs tobulėjat, augat, yra jų tie next level, ane, jūsų santykiuose, ar yra atvirkščiai. Jūs pykstatės, konfliktuojat, niekas iš tų konfliktų nesigauna, nes konfliktas konfliktų nelygus, juos irgi reikia mokėti spręsti. Ir tie santykiai eina tiesiog link griūties ir irimo. Vat yra tiesiog dvi kryptis, bet kokioj sferai. Arba mes evoliucionuojam, augam, tobulėjam ir išeinam visi naują lygį, arba mes degraduojam, sistema yra, griūna ir eina link sunykimo. Tiesiog du. Ir va šitą irgi pamatyti. Čia labai svarbus dalykas, nes kiekvienos sistemos tikslas yra tobulėti, augti ir evoliucionuoti. Jeigu jinai netobulėja, neaugo ir neevoliucionuoja, jinai pradeda irti. Ir skyrybos įvyksta tuomet, žmonės skiriasi, nesvarbu kur, kokioj sferoj, bet dabar mes kalbam apie santykius tarp vyro ir moters, tada, kai sistema jinai neevoliucionuoja. Viskas. Jie yra tiesiog nebenaudinga. Šitie elementai yra šitai sistemai nebenaudingi. Jūs reikia tiesiog pašalinti šitos sistemos, kad juos išardyti. Viskas, sistemos šitos pažmonės nebelieka ir sistema jinai išyra. Atrodo, ne aukštai matematika, ne? Aistė rašom, na jei svarbiausia atrodo, turi būti tobulai.
Sėkmės, palinkėsiu sėkmės jums tobulumo paieškose. Tobulumas yra irgi, žinot, kaip iliuzija tokia, kad aš sau susikuriu. Čia vat irgi, kada mes galim norėti to idealumo ir tobulumo, kai mes nepaleidom savo tėvų atžvilgių, kad jie yra ir gali būti neidealūs. Mes tiesiog užstrigome tam tikrame savo raidos etape, kur tėvai mums atrodė idealūs ir paskui tas idealumas jis turi pradėti griūti, ne? Kad, kaip ir mes pradedam pastebėti, matyti, kad jie nėra idealūs, kad jie yra tiesiog žmonės ir panašiai. Ir kai to nėra, kai mes užaugom ir mes užstringame tame jų tobulumo matyme, čia žinot tos istorijos, kaip kai moteris sako, mano tėtis yra tobulas, jis yra pats geriausias, pats nuostabiausias, tiesiog tobulas, pas nėra trūkumo, tai čia vat vienas irgi gali būti iš tų signalų, kad gali norėti to tobulumo ir to vis tobulo, tokio tobulo, kaip tobulas yra tėtis vyro, surasti nepavyksta ir taip toliau. Čia gana tokia yra destruktyvi istorija, kuri sukelia labai daug skausmo gyvenime. Va, rašo Olga. Ir per santykį su kitu labai gerai parodo ir santykį su savimi pačiu, arba pašviečiu visokius įsitikinimus ir programas. Taip, nemačiau Olga jūsų, bet visą tą nupiešiau. Čia tiesiog. Ir aš projektams dar apie tai pasakos. Čia tiesiog yra amazing dalykas. Tai yra amazing dalykas, kai tu taip. Tai yra nepaprasta. Patikėkit, kiek aš su tuo dirbu, kiek aš tai išmanau, žinau, kiek praktiškai to mačiau. Kiekvieną kartą tai yra pipėts kaip sunku. Pripažinti, kad tai yra ne apie tą žmogų, apie save, bet čia yra vienintelis kelias. Aš jums prisiekti, tai yra vienintelis kelias. Ir čia yra tas vienintelis kelias, per kurį jūs iš tikrųjų galite tobulėti, augti, pasiekti didesnių tikslų, tuos savo skirtingus next level ir panašiai. Nes kai mes tobulėjam santykyje, mes tobulėjam ir kiekvienoje kitoje gyvenimo sferai. Nes mūsų viskas yra gyvenime susiję. Viskas yra susiję. Nėra tokio, kad ten pinigai eina savo, tenais romantiniai santykiai eina savo, ne, kaip darai, bet ką, taip darai viską. Viskas yra susiję. Jeigu tu čia kažką supratai, išmokai, pamatėjai, tau tai teigiamai suveiks ir kitose gyvenimo sferose. Ir jeigu mes irgi kalbam apie sveiką kontaktą, ryšį, tai žinote išsireiškimą 1+1 = 11. Čia yra ta istorija, kai susitinka, bet čia toks jau prasidirbimas yra, kai žmonės, žinot, vienas apie kitą prasidirba savo pagrindinės traumas ir jau paskui realiai jau, čia į viršų. Čia, kai yra link evoliucijos, link tobulėjimo ir taip toliau, tai 1+1 = 11. Kai dviejų žmonių susijungimas, jisai padaro daugiau, duoda žymiai daugiau, nei jų atskiras buvimas. Ir čia jūs dabar sakysit, o tai kas, jeigu mano tas antras vienetukas, jis yra kažkoks netoks, kad pas mus 11 nesigauna. Atverčiau kitą jums lapą ir atsukčiau jūsų fokusą į save. Olga rašo, aš prisiminiau, kai pas jūs buvau konsultacijų dar pačio jūsų veiklos pradžioj ir jūsų veido išraiška, kai pasakiau, kad man atrodo, kad kol nesukursiu savo kažką profesinį srity, tol nesukursiu santykių. Jūs tada pasakė, čia visiškai nesąmonė santykiai galima kurti, neturint jokių diplomų ir sėkmingų karjerų. Čia faktas, čia yra absoliutus faktas. Ir čia niekaip vienas su kitu yra nesusiję. Ir dar kartą jums priminsiu, kad mes žymiai daugiau galim pasiekti, kai mes, čia pas mus yra viskas gerai, kaip fokusas čia yra. Bet moters fokusas turi būti stipriai čia nukreiptas, labai stipriai čia fokusas nukreiptas. Nes jeigu čia fokuso nebus laimės. Arba sveikata, tada pareis per sveikatą, bus mažiau energijos,
tada reikės moteriai labai daug stipriai dirbti, moteris gali labai daug pasiekti, bet tai gali gautis tiesiog labai sunkiai. Žino tam, kad tiesiog kažkam kažką parodyti, įrodyti ir tada visas tos istorijos, kur galų galia moteris sako, ne, tai palauk, Agata, tai jeigu aš jau viską pasiekiau, nafik man tas vyras. Va taip ir būna, va taip ir būna. Žiūrėkit, mes jau virš valandos, aš planavau šiandien valandėlę pravesti, kad neužtrukti labai ilgai. Aš šiandien norėjau dar apie virusus pakalbėti su jumis, nes aš buvau vieną postą, vad kas nematėt, nueikit paskaityti, vienas paskutinių postų mano Instagrame buvo apie virusus ir parašiau irgi pakomentuoti moterų, kurie virusai neaiškus, kad praplėščiau ir paskui galvoju, aš tiesiog į projektą įrašysiu. Ir galvau šiandien čia daugiau pakalbėti, bet tiesiog, čia dar bus valanda ir aš tikrai, čia bus mums too much. Nes šiandien norėjau skirti tik valandą, mes jau dabar jau beveik 1,5 valandos dirbam. Tai aš dabar noriu jums pasakyti, aš apie tos virusus įrašysiu podcastą į projektą. Norit, aš jums pašėrinsiu, apie kokius virusus kalbu. Tuoj. Alau, ką čia man dabar rašot, jūs čia, santykiai, va taip, va, virusai, žiūrėkit, aš jums pašėrinsiu, matote, ne? Aš jums dabar paskaitysiu tos virusus, o apie juos plačiau papasakosiu projektą, įrašysiu podcastą arba video, arba audio formatu. Frazė virusas, kuriant santykius, tai yra tos frazės, tos mintis, nebūtinai tai galbūt sakot, galbūt galvojate apie tai, nebūtinai galbūt sakot vyrui, galbūt sakot, pavyzdžiui, ten draugiam ar panašiai, kad aš sutikčiau tekėti už tavęs, bus ilgas sąrašas tų dalykų, kuriuos tu turėsi pakeisti. Čia, žinot, real life, taip sakant, yra citata, nes neseniai mes bendravome su viena pora, ir tos poros vyras, gerai skamba tos poros vyras iš tos poros, kaip sakai, taip lievai skamba, sako, papasakokit, žodžiu, apie santuoką, sako, žodžiu, kokie benefitai, taip sakant, ar čia verta, ar čia kaip, sako, žodžiu, ir kažkaip kalbėjom, ir aš sakau, jo panelį, sakau, kalbėjo, žodžiu, kad, o kaip čia suprasti, ar verta. Aš sakau, neįmanoma suprasti, ką reiškia būti žmona, kol tu ją netapai. Bet tiesiog neįmanoma, suprantat? Aš būtų dar save įsijungs. Neįmanoma suprasti, ką reiškia būti žmona, kol tu ją netapai. Čia, žinot, irgi kaip mamos, kurios galbūt čia esat, galit pritart. Kaip jūs galvojat, ką reiškia būti mama ir kaip iš tikrųjų buvo, kai jūs ją tapot. Aš manau, labai skirtingi dalykai. Aš kol kas negaliu to pasakyti, nežinau, nesu mama, bet aš nuspėju, kad vieną tu gali galvot, bet kita yra, kai tu tuo tampi. Lygiai tas pats yra su santuoka tiek vyrui, tiek moteriai. Suprasti, ką reiškia būti žmona, galima tik tuo atveju, kai tu ją tapai. Ką reiškia būti vyrų kaip sutuoktinio, ne, įmanoma tik tuo atveju, kai tu juo tapai. Įmanoma suprasti, ką reiškia būti mama, kai tu tą mamą tapai. Ir tada jinai pasakė tokią frazę savo vaikinui, kad, žinok, jeigu tu dabar čia būtų taip, kad tu man pasipirštum, sako, būtų toks ilgiausias sąrašas dalykų, kuriuos tu turi pakeisti. Ir aš tada irgi jiems pasakiau, sakau, žinokit, čia istorija yra tokia šiaip savo, tiesą pasakius. Ir apie tai sakau, čia vienas iš tų, kiek ten 8 virusų, aš apie juos rašysiu į projektą. Tai jeigu pas jūs tokios mintis yra, arba pas jūs yra pamastymai, kad aš sutikčiau, jeigu tik jisai pasikeistų, aš norėčiau, nebent jisai pasikeistų ir taip toliau, tai yra tai, kas gali riboti jūs nuo kažko daugiau. Ir iš tikrųjų blogint santykius. Antras virusas yra, aš tave priimsiu tada, kai tu pasikeisi. Labai smagus virusas. Trečias, aš tau duodu viską, o tu man beveik nieko. Šitas labai dažnas, labai mylimas moterų. Ir trumpa remarka apie šitą virusą, kad mes visą laiką gauname tai, ką mes duodame. Jeigu mes mažai gauname, tai
Upsi. Čia vėlgi, čia yra iliuzija, tai nėra tiesa. Tu man skolingas po visko, ką dėl tavęs padariau. Aš esu tokia, kokia esu, susitaikyk. Ir mačiau komentaruose rašė, kad šitas virusas neaiškus. Nu, tipo, kas čia neaišku, ne? Nes ašgi tokia esu, kokia esu. Čia irgi yra destruktyvi ir toksiška istorija. Jeigu mane iš tikrųjų mylėtum, tai žinotum, ko man reikia. Nu, čia klasikėlė, ne? Kai mes patys nežinom, ko mes norim, kad kitas nuspręstų. Žinot, kad tu nori lyg, kad kitas žinotų ir nuspręstų, nuspėtų tai, ko tu pats apie save nežinai. Visų to, ne, ką piešiau. Aš savo poreikių nežinau, bet aš pykstu, kad kitas mano poreikių patenkinti negali. Ir duoti man tai, ko aš noriu, negali. Nors jeigu tavęs paklaustų, o ko tu nori, tu atsakysi, kad aš nežinau. Arba tai, ką tu pats įspėti, tai, ką tu nematai, tai, ką tu pats įspėti negali. Ir taip toliau. Aš manau, nemažai kas klausys, tai atras save. Tu visada, tu niekada. Komentaruose irgi mačiau, kad rašyti šitą. Tu visada, tu niekada. Kodėl tai yra frazė virusas, kodėl jisai valgo, ėda santykius. Ir apie tai irgi papasakosiu ir dabar jau. Ema rašo, skaitau, aš privalau pasidalinti. Čia buvo parašyta kapsloko, aš privalau pasidalinti. Ką tik mane susistabdė vaikinukas ir pasakė, kad gražiai atrodo ir paprašė numerio. Agata, kas jūsų šitose paskaitose sudėta? O kaip gali būti dar geriau? Ką? Kas dar yra įmanoma? Pagalvokit. O kas bus po projekto? Čia tik įvadas, merginos, čia tik įvadas. Mes dar realiai dirbti nepradėjom. Kas jūs šitose paskaitose sudėta? Aš net nusiskrinšotinsiu. Matot, kaip veikia dalykai? Ar jūs matot? Einam toliau. Tu manęs nemyli taip, kaip tave myliu aš. Nu, tipo, aš tai myliu, tu tai manęs nemyli. Aš tau duodu, tu tai man neduodi. Na, čia jau prie plano praėjom. Tai va šitie 8 virusai. Ir aš apie juos rašysiu atskirą podcastą, nes kaip ir minėjau, jeigu aš dabar apie juos kalbėsiu, mes šį dar valandą laiko kalbėsim ir užtruksim iki nakties. Ir dabar aš jums noriu papasakot apie bonusą, kurį minėjau pradžiai. Aš jis sugalvojau ir kadangi man atėjo tokia mintis ir idėja, aš, reiškia, turiu tai paleisti. Žiūrėkit, visi, kas prisijungėt prie projekto šiandien iki 17 dienos, kas šitą 17 dieną išeina, nebeprisimenu, kuri diena gaunasi savaitės, kas prisijungėt iki 17 dienos į projektą, jūs, dabar žiūrėkit, čia 2 yra skirtingi bus dalykai, čia labai svarbu yra suprasti. Visus tikrinsiu. Pirmas, kas nesate Agaverse klubo nariai, tie gausite dovanų 1 mėnesio prieigą. Aš labai, žinokit, mielai, aš visus būdus išbandžiau, kad padovanoti ir tiems, kas yra Agaverse klubo nariai, bet tiesiog techniškai to padaryti su savo to botu aš tiesiog negaliu. Nes taip gaunasi, kad jeigu jūs gaunate nemokamą prieigą mėnesiui, jūsų subscriptionas vėliau jisai anuliuojasi. O jūs visi esate prisijungę už skirtingas kainas ir kai kurie iš labai labai seniai su visai kitokia kaina ir tiesiog čia bus labai sudėtinga visą tai sukuruoti. Tai va tie, kurie nesate Agaverse nariai ir kurie prisijungėt prie projekto iki lapkričio 17 dienos, jūs gaunate dovanų 1 mėnesio narystę uždaram klube Agaverse. Agaverse dabar, kad suprastumėt, kainuoja 44 eurai mėnesių. Tie, kas kas esate Agaverse nariai, aš galvoju, ašgi turiu kažką pasiūlyti ir tiems, kurie yra ir kurie prisijungs. Tai sugalvojau tokį produktą, kurio net nėra pas mane ir iš tikrųjų jis yra genialus ir to aš jums paaiškinsiu. Tai, kad jūs galėsit pasirinkti arba
pas mane 15 minučių konsultacija arba 15 minučių asmenybės diagnostika pagal labai vieną tikslinę savo užklausą. Kodėl 15 minučių užtenka? Aš pati galvojau ir man labai net juokinga buvo, kai tai supratau, kad iš tikrųjų mes labai daug kalbame to, ko mums iš tikrųjų nereikia kalbėti. Bet žinot, jeigu mes turim valandą, tai mes tą valandą ir kalbėsim ir žinot, galim prie kažkokios savo užklausos ir neteiti. Tai 15 minučių, tai yra tos 15 minučių, per kurias jūs gausite tai, ką jums dabar reikia išgirsti, jeigu tai yra konsultacija. Ne? Ir kas liečia diagnostiką, tai yra pagal jūsų gimimo datą, jūs man atsiųsite savo klausimą, atsiųsite savo gimimo datą ir aš jums įrašysiu 15 minučių audio. Pagal tai, ką jums reikia, svarbiausi dalykai, ką jums atkreipti dėmesį, kokios yra jūsų silpnusios, stipriosios pusės tuo klausimu. Tai yra tokia demo versija. Tai irgi suvokimui konsultacija pas mane kainuoja 111 eurų, diagnostika kainuoja 290 eurų dabar. Tai pasinaudokite tokią galimybę, to nėra buvę pas mane, aš dabar tik tai šitam projektui sugalvojau. Ir čia yra labai labai geras būdas gauti savo atsakymą į savo klausimą čia ir dabar. Ir tie, kurie nesate Agavers nariai, tai išbandyti klubą, nes kaip tik dabar klube vyksta 33 instrumentų maratonas, žinoma ir ne tik, nes kaip sakiau, aš planavau, kad būtų tik instrumentai, bet ten yra labai daug podcastų, clearingų ir taip toliau. Tai instrumentai yra tie, kurie pas mane yra per gyvenimą tiesiog patikrinti. Praktikos instrumentai, labai daug iš Access Consciousness yra, žinot, tie instrumentai, kuriuos aš tiesiog savo nuo širdies taip atplėšiu, nes tai yra instrumentai, kurie iš tikrųjų pakeitė mano gyvenimą labai stipriai. Ir jų yra gilis dar gilesnis, nei gali atrodyti iš pat pradžių. Kodėl aš taip sakau, aš pasakysiu jums, nes tam klube yra daug mano draugių, daug yra klienčių mano. Ir mes, kai susitinkam ir su draugiam, ir klientėm, ir būna kažką irgi kalbam, ir aš pasakau, ar jūs klausėte ten tą instrumentą. Ir pavyzdžiui, man sako, ne, arba sako, nebeprisimenu, klausiau, bet neprisimenu. Ir aš suprantu, kaip žmonės dar net ne tiek giliai supranta instrumentus, kai kurios, kokie jie iš tikrųjų gilūs yra. Už tai sakau visą laiką, klausykit paskaitas, klausykit instrumentus, darykit technikas daugiau nei vieną kartą. Nes tai yra gilis, kur net, žinot, būna net man dar giliau atsiveria, tai aš įrašau, dar paskui 10 žmonių dar iš naujo tai papasakoju ir aš tokia, o Dieve, čiagi dar giliau nei aš maniau, nors aš to jau naudojos ilgą laiką, daug metų. Ir ten tu paskui pamatai dar, kaip tau atsiskleidžia ir kiek atneša lengvumo suvokimas tam tikrų dalykų. Bet ir instrumentai, jie yra labai paprasti. Dažniausiai tai yra ten klausimo forma. Klausimo, kurį reikia savo uždavinėti ir kuris atveria labai, labai daug aiškumo. Tai va čia tai, kas vyksta dabar Agavers klube. Tai dar trumpai aš pasidalinsiu skaidrę. Dabar projekto planas, ne? Paskaita, live, tai čia jinai šiandien vyksta. 4 paskaitos įraše. Jos jau visos yra įrašytos, aš tiesiog per visą tą projekto laikotarpį jums įkelsiu step by step. Life Mastermind projekto pabaigoje, čia mes jau tiesiog sutarsim, aš padarysiu apklausą, ar yra poreikis, ar jūs to norit, po visko, kai pasibaigs, tai čia greičiausiai jau bus sausis. Ir padarysiu apklausą. Mastermind tai bus, kad jūsų klausimai, irgi mini konsultacijos, kuris galėsite išeiti su savo klausimais, galbūt kažkokie neiškumai liko, kad norite pasikonsultuoti su manim ir panašiai. Kas bus be teorinių paskaitų, tai bus psichoterapinės technikos, darbų su traumomis, programomis, scenarijais, užslopintais jausmais, santykiais su tėvais, vyrais, apskritai, ne? Access clearingai, kas jau žinot, tie žinot,
kas tai tokio yra, kas jau patyrėt, tai yra darbas būtent energetinis, darbas su ribojančiais požiūrio taškais, kur irgi realiai nieko daryti nereikia, vienintelis dalykas, ką reikia daryti, tai klausyti. Va čia, jeigu per psichoterapinės technikas tai yra darbas užsimerkus, bet tai yra vaizdiniai, kur reikia ir įsivaizduoti, ir kalbėti, ir dirbti realiai, tai access clearingai yra tai, ką reikia tiesiog klausyti. Labai labai stipriai išlaisvina, labai nuramina, žmonės tiesiog užsižiovauja per clearingus ir per technikas. Kodėl? Dėl to, kad kaip mūsų kūnas per kokius būdus atsipalaiduoja, ne? Kaip išsilaisvina jausmai, kaip mes juokiamės, verkiam ir žiovaujam. Tai va žiovulys, tai vienas irgi yra iš tų būdų paleisti ribojančius požiūrio taškus, jausmus, ir mes tiesiog iškart, tai yra instrumentas, per kurį mes iškart pajaučiam, kaip pas mus sumažėja įtampa, sumažėja stresas, kūnas atsipalaiduoja ir išlaisvėja, labai stipriai išlengvėja. Na ir žinoma, audio podcastai, dar papildomai prie teorinių paskaitų. Na ir kaip ir minėjau, dar vis tiek, kad padariau skaidrę, tai aš ją pašyrinsiu, tai ką dabar ir pasakiau. Tai tuoj sekundėlę. Aš jums atsiųsiu. Čia vat galit plačiau susipažinti. Jeigu turėsit kažkokių klausimų, visada man galit parašyti. Ir parašykit, gal turit kažkokių klausimų. Dabar jau. Gal turit klausimų, gal norit kažko pasidalinti, parašykit, ką pasiemat šiandien savo. Kas svarbiausia išsinešat, kas labiausiai buvo, kas svarbiausia buvo jums čia išgirsti. Kas labiausiai įsiminė. Parašykit ir mes tada jau užbaigsime. Ar teisingai supratau, kad bus galima pasinaudoti dovaną ir toms, kuris jau anksčiau kursus iš anksčiau nei šiandien? Žinot, čia kartais yra dalykai, apie kuriuos nepagalvoju. Aš kai šitą bonusą pasakiau ir aš tada mano antra linija sukasi mintis ir aš tokia, o tai ką man dabar daryti su tom, kuriuos jau įsigijot? Tai neplanavau, bet parašykit man tos, kurios jau įsigijot ir aš jums irgi padovanosiu. Tai jeigu esat Agaverse nariai, tai jums yra arba konsultacija 15 minučių, arba diagnostika trumpa. Jeigu nesat Agaverse klubo narės, tai parašykit ir gausite specialų kodą, su kuriuo galėsit prisijungti prie Agaverse vienam mėnesiui. Labiausiai įsiminė, kad nereikia būti pasiekus kažko profesiniai srity tam, kad kurčiau santykius su vyru. Labai, labai patinka man šita jūsų įžvalga ir mintis. Nes, žinokit, tos istorijos, tai kai mums, jums, atrodo, kad mes turim pirmą kažkuo tapt, kad kažką gaut, tai yra apie užtarnavimą. Žinot, kad aš nesu vertinga tokia, kokia esu tavęs, tokio, kokio aš noriu. Ir man pirmą reikia kažką gaut, man reikia kažką pasiekti, man reikia tapti tiesiog saldainiu tam, kad aš tavęs princo būčiau verta. Ir tada jūs dirbsit, gyvensit taip visada, kol to nepradirbsit. Tai eisit tada užtarnauti, būsit toliau nepakankama. Ne tai, kad vyras jūs tokia laikys, gal ir jūs laikys tokia ir sakys, bet tai bus tai, ką jūs nešit. Bus pavydas, nes jūs visai galvosit, kad jūs esate prastesnė už kitas. Čia, žinot, čia tiesiog bus sniego kamuolys. Niekada nebus enough, suprantat? Jums visai atrodys, kad jūs dar vis nepakankama esat.
Ir vat kas čia taip elgėsi, nes vat aš tiesiog vat nepakankama. Man tiesiog reikia daugiau uždirbti, daugiau pasiekti ir tada vat, nu jau tada tai tikrai. Never enough. Ačiū labai už vakarą, kaip visada įdomu klausytis jūsų, Gabija. Įdomiausia buvo išgirsti tai, jog kuriant santykius svarbiausi santykiai yra su vyru ir tie santykiai padeda kurti kokybę visose gyvenimo srityse. Absoliučiai. Taip darai, bet ką taip darai, viską. Ir ten pasimato tada viskas. Bet noriu dar jums vyšnį ant torto, čia dar daugiau žmonių sutrigerins. Jeigu va čia santykiai su vyru in general sutrigerino, tai čia sutrigerins jūs dar labiau. Bet jūsų seksualiniai santykiai parodo viską. Viską. Kaip jūs gyvenat, kaip jūs reiškitės gyvenime, kaip jūs iš gyvenimo imat, ar jūs iš jo neimat. Parodo viską. Ir tada ne, aš neįsiu santykius, neįsiu. Nu, galit neįti. Bet nepamatysit labai daug ko. Ir atvirkščiai, jeigu pradedant dirbti nuo santykių, pamatysit, kaip pasikeis dalykai gyvenime. Labai stipriai. Po paskaitos turiu visą Note telefonę savianalizį apie pastebėtus dalykus, į kuriuos norėčiau pasigilinti. Ačiū. Emilė, atsiųskit man paskui screenshotą. Įdomu bus paskaityti, ką jūs savo išsirašėt. Na ką, merginos? Finito? Ačiū, Agata, kaip visada labai stipriai. Olga, čia dar taip. Viešai čia dar būna laitovai, žinokit, laitovai. Vat Agavers jau ten būna, aš jau ten leidžiu savo, žinokit, jau leidžiu daug ir projektuose. Kodėl? Dėl to, kad nors aš ir šiaip gana pasileidžiu plaukus ir atvirai, bet atvirai yra tai, kad tiesiog labai žmonėms neparuoštiems kyla labai daug klausimų ir neiškumo. Ir žmogus, kadangi jisai negali sudėlioti bendro paveikslo iš vieno laivo ar vieno stories, gaunasi taip, kad žmogų galima dar labiau užpainioti. Ir užtat aš tokius jau svarbius dalykus, gilius ir labai reikšmingus, aš jau pasakoju tik ten, kur yra uždaros duris. Ne dėl to, kad ten žmonės susimokėjo ir vat jūs išskirtiniai, o dėl to, kad žmonės ten pasiruošę yra gauti informaciją. Va tie, kas nemoka ir neina, kad sumokėt, nu čia tiesiog reikia pripažinti, kad aš nesu pasiruošus dabar gauti. Nes nemokamai tai yra labai mažas procentas, kiek mes galim pasimti. Ir tie žmonės, bet kurie tik susimoka, tai yra jau žinot, kaip visatai pareiškimas gyvenimui, kad I am ready, aš esu pasiruošus keisti, aš einu, moku, duokit man, padėkit man, pasakykit, patarkit, ištraukit, išgelbėkit kažką, mane bus, nuduokit man viskas, I am ready. Bet pirma yra tas kupiūra į priekį, jinai yra kaip šitas, kaip, I'm ready, aš esu pasiruošus. Ir tik tada jau va čia, kad aš gausiu. Kol šito nėra, tai yra tokia istorija, žinot, kad, dar ne iki galo. Ir aš pagal save tai matau. Yra dalykų, kur aš dabar dar nenoriu va šito. Arba man dabar šito nereikia. Ir šitą reikia pripažinti. O ne, kad, Agata, aš labai noriu pakeisti, bet mokėti už tai nenoriu. Neškis nenori. Mes nepasieksim, nepakeisim, mes nieko nemokėdami už tai. Čia pagrindas yra. Aš tai šneku gal porą metų apie tai. Porą metų. Tai yra pagrindas. Mokėt pinigus. Kuo jūs lengviau mokėsit, kuo jūs lengviau eit, tuo jūs labiau auksit. Tik taip. Įsivaizduokit, kad šitas kupiūra į priekį yra, kad I am ready. I am ready. Viskas. Pasimkit mano pinigus ir duokit man kažką. Duokit man rezultatą. Duokit man sprendimą. Duokit man instrumentą. Kol nėra šitos kupiūros į priekį, tai yra, kad tiesiog, aš paklausysiu. Aš dar nežinau, aš dar nelabai čia noriu kažką spręsti. Ir it's okay. Jums gal ir nereikia spręsti, bet tai reikia tiesiog pripažinti. O neapgaudinėti save, kad
aš noriu uždirbti, bet aš nenoriu mokėti, kad ten pradirbčiau kažką, įgyčiau įgūdžių, išsilaisvinčiau iš kažkokių programų ir panašiai. Nereikia apgaudinėti. Jūs tam labai daug energijos išeikvojat. Jūs geriau pripažinkit, kad, dabar nenoriu aš nieko spręsti. Man gerai kaip yra. Ir viskas. Viskas labai paprasta. Arba jūs iš tikrųjų norit, tai tada kupiūrai prieki ir einat ir ieško tiesiog būdų, kur kam sumokėti, kad išspręsti. Žinokit, paskui ateina, kai žmonės jau iš tikrųjų geba mokėti, paskui ateina su ta problema, kad aš nežinau, kam sumokėti. Pas mane draugės ateina ir sako, Agata, aš nerandu, kadangi ne visada norisi dirbti, su artimais draugais ir aš pati nenoriu ir draugės irgi toks sako, Agata, aš labai pas tave norėčiau, bet sako, kažkaip noris, vis dėlto, kad būtų nepažįstamas visai žmogus. Ir tai yra labai normalu. Ir sako, Agata, aš negaliu rasti psichologo, pas kurį nueiti. Aš sakau, dėja, bet aš tau irgi neturiu ką parekomenduoti. Dėja, čia iš tikrųjų liūdna istorija. Tai žmogus jau nori mokėtis, nori eiti keistis, nori daryti, sako, aš bet nerandu, kam sumokėti. Kam parodi, kam sumokėti? Nėra. Tai čia toks kitas lygis, kur tu pradedi ieškoti. O kur čia ką nusipirkti, kas čia man gali padėti ir panašiai. Čia yra pirmas laiptelis. Jūs galite šito nepriimti šitos informacijos, bet jūs kažkada tai suprasti, kad pigiausia yra susimokėti, nes jūs vis tiek visada mokate savo energiją, savo laiku ir laikas yra pats vertingiausias resursas. Kodėl? Nes jisai negrįžta. Jis negrįžta, mes negalim susigrąžinti laiko, suprantat? O pinigus mes uždirbti galim. Užtat pinigai nėra vertingas resursas, tai yra tiesiog instrumentas. Tai ačiū, jūsų išmintis visuomet įkvepianti. Ačiū, netikėtai išgirdau tai, ko jau seniai reikėjo. Luka, netikėtai, o jūs turėjot klausimą, jūs turėjot užklausą ir dėl to jūs šiandien tai išgirdot. Jeigu nenorit čia pasidalinti, parašykit paskui man, kas ten tokio buvo, ką jūs išgirdot, kas seniai išgirst reikėjo. Tai ką, merginos? Čia tikriausiai apie tą, kad profesijai srityje, apie santykius, rašėt aukščiau. Galbūt dar kažkas kito. Tai ką, merginos? Sakiau, 9 valandą užbaigėme. Jeigu aš dar apie virusus jums kalbėčiau, tai mes be 10 neišeitų. Laikas miegot. Viskas, merginos. Kas jaučiat, kas norit pokyčio, kviečiu į projektą. Tu kažko susitiksim kažkur kitur. Galbūt Instagrame, galbūt kažkur kitur, konsultacijose, Agavers, tikrai kažkur susitiksim. Tai apkabinu kiekvieną. Šiaip belenkaip norėčiau su jumis dar pakalbėti. Kažkaip taip, atrodo, tiek daug yra ką pasakyti, žinokit. Ir dar daug norėjau pasakyti, bet laikas ribotas resursas, kaip ir sakiau. Tai aš jau atsiplėšiu būna pilnai jau klube, projektuose, kur ten jau manęs neapribosit. Tai noris tikrai, žinot, įkvėpimo ir motyvacijos neužtenka, jos ilgai mes negalim važiuoti, bet bent tam, kad žingsnį žengtumėt, tos motyvacijos ir įkvėpimo reikia, kad įmanoma. Įmanoma. Ką jūs dabar čia beįrašytumėt, įmanoma. Ir santykiai, ir santuoka, ir pinigai, ir realizacija, ir šeima, ir energija, ir gera savijauta, ir puikiai sveikata, ir didelės ambicijos, ir didelių tikslų pasiekimas. Įmanoma. Believe me. Aš nieko nesiskiriu nuo jūsų. Absoliučiai. Aš gyvenau labai paprastą gyvenimą ir dabar nelaikau savęs kažkuo. Kalbu apie vaikystę, aš labai paprastos šeimos, bet aš buvau ta mergaitė su labai didelėm ambicijom. Ir tai yra tai, kas mane atvedė ten, kur aš esu. Ir viskas įmanoma. Ir mano tėvai išsiskyrė, aš gyvenau labai didelį laiko tarpą tik su mama.
ir tai man padarė įtaką negatyvę ir tai vis tiek nebuvo tai, kas mane sustabdė nuo to, ką aš norėjau sukurti, ne? Tai ne apie tai, kad tai mane padarė įtakos, arba aš nieko nedariau ir man gausi. Ne, tai yra, kad man tai padarė didžiulę įtaką, didžiulę negatyvę įtaką. Pas mane buvo labai daug destruktyvių scenarijų. Ir aš labai daug metų gyvenau toksiškose santykiuose, kur aš dabartinį savo vyrą vadinau narcizu. Skaičiau tą knygutę Narcizas tavo gyvenime ir sakau, žiūrėk, tau labai daug punktų tinka. Nu ir kažkaip pasikeitė dalykai, ne? Tas kažkaip, ne? Čia supratote, ne? Kad taip pasakiau, kažkaip. Pasikeitė. Dėl to, kad dariau, norėjau daugiau, ambicijos buvo didelės. Ir aš žinot, vat, pas mane yra tas, kad, nu, aš nepasiduodu, suprantat? Nu, nesigauna ir man, aš turiu labai daug norų, tikslų, pas mane labai didelės ambicijos. Nu, nesigauna man, vat, greitai. Nu, nieks jums niekada neparodys tikrovės ir neturi nieks ten. Ir kodėl sakau, kad Instagram'e dažniausiai rodo, nu, gerąją pusę ir tai yra normalu. Nu, kas, ar jūs dabar labai norit pasakoti, ne, visiems viską, kas su jumis vyksta. Ne, ir to net nereikia, suprantat? Nes žmonės net patys kartais nesupranta visko, nes greitai tik laikas bėga. Ir tiek daug dalykų yra, kur aš bandau, darau ir man nesigauna taip, kaip aš noriu. Ir aš taip vieną dieną paliūdėti galiu, kitą dieną aš atsikeliu. Aš vis tiek einu ir toliau bandau. Aš vis tiek padarysiu. Nu, nėra, supranta, tokio dalyko, kad nepavyko, tai jau viskas. O kas čia per deadline'ai, kas čia per timeline'ai? Nepavykt gali, nu, realiai mirėjai. Tikslo gali nepasiekti, jeigu persigalvojai, nu, tipo, nebereikia tau, šio. Nu, nebeįdomu. Arba mirėjai, viskas. Visais kitais atvejais, jeigu tu nori, tai keep going, viskas. Varai, darai. Nori tiesiog kelkis tikslą, kad aš tau tai sukursiu, no matter what. Ir bus sunku, ir bus lengva, ir bus kliučių, ir bus kritimų daugiau, net nei ten galit pagalvoti. Atsirasi, kad būtų tų ėjimo ir bandymų daugiau nei kritimų. Nu, bet nukritau, bet pakilau. Visą laiką turi būti daugiau. Keep going, darot, bandot. Nesikelt savo kažkokių tokių, kad, nu, noriu dabar per mėnesį. Nu, noriu per metus, kad viskas pasikeistų. Nu, grįžit atgal. Nes nepasikeis nei per mėnesį, pavyzdžiui, nei per metus, o gyvenimas yra įdomus dalykas. Jeigu jūs turite tokių, vat, užklausų ir norų, kad viskas pasikeistų, tai arba pasikeis taip, kad amo neteksit, arba nieks nepasikeis. Nes visata labai prikolinti mėgsta. Tai va, aš matau jūsų visas širdutės, labai malonu. Tai, nu tikrai, sakau, norisi va taip jums tą parodyti, nu kad tikrai įmanoma. Viskas, ko jūs užsinorėt, kad norėtumėt jūs daugiau. Ne va šitus, man užtenka tik va tiek. Man užtenka tik, va, nu bent duok tu man bent šypseną ir man to užtenka. Fuck. Prasme, iš visko gyvenime, ko jūs galite rinktis, jūs tipo, tas 3 nupepusių jums tulpių celofanė užtenka. Gerai, 1, 3, tai dar kažkam bus daug. 1 tos nupepusios tulpės celofanė užtenka. Ar tos 2 išeiginių per metus jums užtenka? Ar to atlyginimo, kurį jūs dabar gaunate? Jūs galvojat, kad čia jau yra viskas? Ar tai, ką vyras dėl jūsų daro, jūs čia galvojat, kad čia jau viso? Nu, kad čia tipo jau maksimumas, kas gali būti? Kas jums tai pasakė? Kur jūs nusipirkot tokią nuomonę? Galima daugiau. Šitas, kur reikia pirma panorėti. Panorėti daugiau. Leisti savo daugiau. Ir, žinot, nustoti gyventi paprastai. Tas, kur paprastai, tai žinot, kaip visi. Nu, kad tik neišsiskirčiau. Kad tik nepagalvotų apie mane kažką. Kaip čia aš Reelsai kėliau, kuris, nu, labai daug susidomėjimo sulaukė, galvoju, nu, nebe priežasties. Nu, eikit mano paskutinį Reelsą pasižiūrėti. Kad jeigu, kaip ten aš parašiau, tiesiog jau pacituot. Jeigu niekas jūsų nevadina, vat dabar, ne, jeigu niekas jūsų nevadina nenormaliais, nesako, tu vapšė esi nenormali.
jeigu niekas jums nepavydi, jeigu niekas jūsų neapkalba, jeigu niekas nieko blogo apie jūs nesako, jūs kažką ryškiai netaip gyvenime darot. Bet jeigu žinot, jūs visiems patinkat, jūs ryškiai kažką netaip gyvenime darot. Jeigu visi sako, oi, kokia tu, nieks net nė žodžio apie jūs blogo nepasako, jūs ryškiai kažką netaip gyvenime darot. Ir jeigu jums dabar kyla klausimas, kodėl, tai čia va tikrai apie jūs. Tikrai apie jūs. Lipam iš šitos pelkės tiesiog per prievartą. Lipam. Klausyčiau, jūs turite gebėjimą priversti patikėti pokyčiais. Nu, jo, džiaugiuosi, kad taip yra. Aš žinau, kad meluočiau, jeigu sakyčiau, kad nežinau, nes labai daug kas sako, kad tu tik išneki, tai va. Bet tikrai, o tai dėl ko tada daryti, dėl ko veikti, kad tiesiog aš galėčiau, žinot, tiesiog paustint nuotraukas savo, aš kiekvieną dieną pas mane nesibaigtų. Aš galėčiau tiesiog paustint kažkokias nesąmonės, žinot, ką veikiu ir panašiai, vapšė neįdomu man šitą istoriją. Aš jau beveik nerodau nei kelionių savo, nei ką darau. Kokį 1% savo gyvenimo, ir tai nebus net 1%, ką aš rodau Instagram'e. Man neįdomu. Man įdomu, kaip per save, visų pirma, pačiai savo, nes man neįdomu fakint, ta prasme, yra kas taip daro, bet tai yra istorija netikra. Man įdomu pačiai turėti sukurt, ir per save parodyti kitam ir kitą atvesti. Va čia yra įdomu. Ir pas mane buvo taip su santuoka, nes kol aš neturėjau santuokos, tai irgi buvo toksai, kur, tai yra dar kol kas tik tai Agata žodžiai. Čia tas pats, kas aš dabar apie tėvystę kalbėčiau. Čia tiesiog yra žodžiai. Bet jau kai aš tai sukūriau, tai jau, taip tvirtumo. Aš savo, man tai tikra tapo, nes tai tikra tapo, suprantat? Ir tu jau viskas, tu kitaip matai, tu jau tai nėra tiesiog žodžiai. Nors tos teorijos pas mane tai liko, matymas, suvokimas nepasikeitė, bet man tai jau yra kitaip, kad aš jau, viskas, tai yra jau faktas gyvenime ir aš visai kitaip dabar galiu vežti žmonės ir tie žodžiai netgi kitokį svorį turi. Ir lygiai tas pats su viskuo, ne? Ar tai yra būsena, kaip jautiesi, ar tai yra finansai, ar tai yra pasiekimai kažkokie gyvenime ir panašiai. Visą tai, kai tai yra tikra, kai tu tai turi, bet man tas labai įdomu yra. Nešti per save. Tai, merginos, tikrai jau uždarom duris, ne? Nes tikrai galiu labai ilgai kalbėti ir labai fainai su jumis kalbėti. Tai apkabinu kiekvieną ir iki greitų susitikimų kažkur. Ačiū už jūsų širdutės. Tiesiog man jos non-stop eina čia. Nežinau, jūs matot ar nematot iš širdučių. Tai viskas. Apkabinu kiekvieną ir linkiu gražaus likusio vakaro.